Seabet – lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gerą pirmadienį rytą, futbolo mylėtojai. Jeigu žiūrit ne pirmadienį arba ne rytą, tai tuo metu laiku, tuo paros laiku ar tuo savaitės laiku sveiki įsijungę dar vieną futbolas LT epizodą. Pirmadienis dėl to, kad antradienį tiesiog nesurinktumėm čia savo komandos. Kitas dalykas, dvi Lietuvos ekipos, du Lietuvos klubai startavo UEFA konferencijų lygoje, tai bus apie ką pakalbėti. Evaldas Galumbauskas, spaudantis mygtukus, kam čia jau ką rašiai? Uždavinėjau klausimą Nagliui Miknevičiui, šiaip reikėtų jam dar priminti, kad jis skolingas. Vieną spėjimą banką Kegelman. Aha. Dar parašysiu, nes... Ir Karolis Tretiakas, vienintelis matęs Panevėžio rungtynes, kuris... Gyvai. Aš irgi mačiau Panevėžio rungtynes. Ai, atsiprašau. Viena akim ir negyvai. Negyvai. Nu ir tai iš pradžių trumpai apie... Ir Aurimas Budraitis, Vilniaus Riterių klubo atstovas... Po kelitos nelaimėtos rungtynių serijos. 13 jau. Aš kažkaip galvau, kad 13... Vat, degate. Jo, dega. Ir bendravau su vienu draugu, kuris telšiškis, sako, vėl džiugas praloš. Sakau, 13 dega, nes ten tarp džiugo ir bangos buvo 12 nelaimėtų rungtynių serija, tai ten 13 sudegė. Čia tai nelabai gerai. Trumpai apie savaitę, o po to iš kartai eisim prie konferencijų lygos. Evaldai. Galiu? Prašom. Labai gera savaitė buvo. Neišvažiavome į Žagarę su presu. Tai man kaip organizatoriui... Pliusas. Pliusas. Ne, tai čia visada po tokių dalykų tu pradedi galvoti, žinai, ar verta dar kažkur, nu, ar dar kažkur dėl kažko verta čionais gyventi, stengtis, dirbti, ruoštis. Bet realiai radom kaltą, tai Karolis Tetiekas, nes jau buvom penkiese ir Karolis, jeigu būtų šeštas. Aš priminsiu, kad 11 prieš 11 formatu turėjo žaisti. Bet mes su Marium Bagdonu susitikome Kaune per Kegelman ir Škupio rungtynes ir sprendėm tą klausimą. Tai vat, važiuoti ar nevažiuoti, nes Marius irgi ten tokią dilemą turėjo, ar jam likti Kaune, nes sako, jeigu liksiu Kaune, tai greičiausiai jau Žagarės nelabai pavyks iki... Jei neliksiu, gal valdai mane parveši namo. Panašiai, taip. Ir tada mes tokį iškėlėm mintį, kad jeigu mes surenkame daugiau negu pusę komandos potencialiai, tada važiuojam. Jeigu penkiesi, sakau, nu net negali pasivadinti presų, kai bus šeši, tarkime, tenais... Ne presai. Taip. Ir galiausiai... Dar viena mintis buvo, kad ten šiaip jau 40 plus yra turnyras. Tai reiškia, 40 vyresni. Tai, nu, Karolis, kad ir kaip norėtųsi, jis dar nepatenka į tą kategoriją. Dar jam reikia porą metelių padirbėti ties tuo. O dar kiti variantai buvo, kažkas, sako, sūnų pasikviesiu, kažkas tą, na, nu, čia jau iš vis tada būtų nepagarba organizatoriams. Tai galiausiai priimėm tokį saliamonišką sprendimą atsiprašyti ir koncentruotis. Kitą nepagarbų sprendimą priimėm. Patys, nu, prieš save truputėlį. Tai va, bet aš sakau, nėra to blogo, kas neišėjtų į gerą. Savaitgalis buvo daug ramesnis, daug sveikesnis. Man dabar nieko neskauda, puikiai jaučiuosi ir manau, kad savaitė dėl to bus tik dar geresnė. Smagu. Karoli? Nu, aišku, esminis akcentas tai buvo vizitas Marijampolėj. Buvo toks labai greitas, darbštus ir irgi grįžęs galvojau važiuoti ar nevažiuoti ir šiaip galbūt čia važiavęs, bet pamačiau, kad labai daug žmonių atsisakė paskutiniam dar net valandom. Tai tiesiog nusprendžiau su A lyga praleisti penktadienį ir dar šiek tiek ten darbų padaryti, kad savaitgalį būčiau toks polais vis, tai vat, įkroviau baterijas ir dabar... Gal žvalesnis nei įprastai. Kada skrendi į Moldovą? Trečiadienį. Trečiadienį. Anksti ryte. Ne, šį kartą ne per Stambulą skrisite? Nu, tikėkimės, čia nežinia, kaip gali būti. Oba. Dar nežinia, taps. Bet rimtai, jūs nežinote, dar kaip... Nu, ne, planas netoks turbūt yra. Ne, nu, tai aišku, kad ne, bet praeitą kartą irgi galvojams, kad bus skrendama vienu metu. Aišku, ten taip ar taip per Stambulą būtų reikės skrist, bet viskas nusikėlė daugiau nei 12 valandų, o dabar tai per Varšuvą bus skrydis, tai manau, ten mažiau šansų degti. Nu, gerai. Aurimai, ką jūs nuveikėt gerą? Nu, aš tai gero tai nieko, o šiaip tai
kadangi rytoj išvykstu, tai dariaus dalykus, kad nereiktų išvykus jų daryti. Tai išvyksti į darbostogas? Ne. Į atostogas? Taip. Tikrai atužodžio prasme. O taip, taip faina. Barbiškį pavydėsiu, nes man atostogos baigėsi, bet ir tokios buvo keistos atostogos. Tokios... Nu, aš truputį ilgesniam laikui negu jūs. Nu, gerai, kai mes tave vis pajungsime, per, nes kiek tavęs nebus epizodų kokius du? Du mažiausiai. Du mažiausiai. Tai mes vis tave pajunginėsime, minėsim tave, į tavo tuos tikiuosi, Instagram storius. Geruoju, tikiuosi. Nu, žiūrint, ką tenais mums jūsi, kokias žinutės ir naujienas, tai pat suprantu. Mačiau, kad labai karšta, tai bus matyti, kaip ten visoką. Gerai, tai pradedam nuo Panevėžio, turbūt dėl to, kad Panevėžys pirmas pradėjo valandą anksčiau žaidė negu Hegelmanai ir ryškus poros favoritas, kaip aš ne kartą minėjau, gal laidoj gal tik kartą, bet šiaip tai daugam sakiau, kad antrą kartą Panevėžys ant to paties grėblio neužlips ir ten jau 15 minutė 1-0, po to baudinys neįmuštas 2-0, nu jau sakau, va, sakiau, kad neužlips, po to 1-2, tai yra 2-1. Jau, dar 2-0 buvo, tai jau tada aš vis turėjau sakyti, kad nu, jau tai, tokiai 2-0, tai čia jau... jau... Galvoju, kai buvo 2-0, galvoju, ar čia būtų gerai, kad tai pasibaigtų, ar vis tik reikia dar trečio, kad ramiau būtų. Mm. Bet palauk, galvoju, kiek ten sekundžių praėjo? Kažkur, nes... 90. Apie 90 sekundžių praėjo? Maždaug, gal ten įmušė 51, po to 54. Tai. A, nes ten, kai Hegelmanai Telčiuose įmušė savo tą pergalingą, tai ten realiai buvo, kad jie iš vidurio pradėjo ataką, trys perdėjimai smūgis įvartis. Ten buvo 30 sekundžių kažkur. Aš galvoju, kad ir pas jūs panašiai, bet matyt, man tiesiog taip greit prabėgo. Mes turim Radlerio, Strober, Margarita šiandien. Nu, aš turiu kažkodėl visai ką kito, negu jūs. Gazuotas nealkoholinės kokteilis su braškių sultimis. Labai skaniai. Nu, aš turiu gazuotą nealkoholinį alaus kokteilį su citrinų sultimis. Prašau, mojito. Bet kadangi žagariai nebuvau, tai man... Jums užteks unikos. Užteks vandeniuko, taip. Nu, Karoli, tu. Pradėk, mes tai tave papildysime. Gerai, kai Aurimai, tu vat, sakėjai daug su kuo kalbėjai, tai aš ir tokį įžangą įvesiu, kad aš, nu, aišku, tenka kažkur pavažinėti su kolegom, pabendrauti. Tai aš, aišku, ten daugiau gal mes net kartais ir ne apie futbolą kalbam, net ir apie gyvenimą ir jo viražus visokiausius, bet kartais ir apie futbolą tenka. Ir daug kartų mes šiaip esam kalbėję apie Panevėžio gynybą ir konkrečiai apie Seidiną Keitą. Ir aš, nu, kokius tris kart šiemet susakęs, kad tai yra mano nuomonė techniškiausias vidurio gynėjas, jeigu žaistų vidurio gynėjus, yra techniškiausias viso lygų, nes jis nu, visada žaidžia taip, bandu išlaikyti kamuolį, nebijomtis rizikos, žaidžia techniškai, bet kad ir koks tu kartais būtum techniškas, tu vieną klaidą nu, kažkada padarysi. Ir kolegom aš ir taip tikrai esu sakęs, nesumeluos, kad geriau, kad ta klaida būtų, nu tiksliau, ateitų kažkada ten iki tų svarbių rungtynių, ten, kad ir su visą pagarbą su džiugu, kai nu, ta ten pergalė yra, kad tu va taip suklysti ir po to nu va vis tiek toks, po to ateina tas... savisaugos efektas, kad jau viskas, jau tavo tas nežinau, karaliavimas, užtikrintumas, perdėtas, jau yra, nu, viskas, jis yra palauštas. Tai vat, kas apmaudžiausia, kad tas įvyko būtent rungtynėse su Milsami, o ne kažkuriuose kitose. Tai realiai tai ir buvo tas kertinis momentas, nes ta situacija buvo ir tu galėjai išmušt kamuolį ir į autą, ir galėjai ten nepakišt kojos, nu, žodžiu, dviejose situacijose, nu, pasielgiai, nu, ne tai, kad neapgalvotai, bet iš tų, vat, visų susidariusių lygos rungtynių, kai ten klydai, tavęs varžovai nenubaudė, kai kur ten užsikirtinėdavai baudos aikšteliai ir suklaidindavai varžovus, tai, vat, nepavyko ir, nu, gaila reikėjo suklyst A lygoje, kad po to tas, vat, dirgiklis būtų truputį vėliau, deja, bet tas atėjo Europoje ir, nu, dabar jau ką. Gal kitą atsakomosis jau taip nebus rungtynės ir antroji sezono pusėje, bet netame esmė, nes po to epizodo truputį komanda taip pasėdo, varžovai įgavo pasitikėjimo ir irgi, nu, ten aišku, progų jokių nesukūrė, bet vienas labai geras perdavimas iš krašto, tada geras įkirtimas, gražus įvartis, nu ir viskas, ir čia tokios futbolo smulkmenos, bet taip aš kažkaip esu pozityviai nusiteikęs prieš tas atsakomasis rungtynės, nes nu, kažkaip, nu, man vis tiek, nu, nesitiki, kad ketvirtame mače iš eilės,
nu, taip objektyviai žiūrint, taip stipresnė komanda sugebės nu, nesusikaupusi nelaimėti. Juolab, kad varžovo man išanalizuoti nebuvo galimybių, ten tik tos praeito sezono rungtynės, o iš jų naudos tikrai, manau, nėra daug. Dabar situacija visai kita, tai čia aš tragedijos nematau, belieka tik žaist savo futbolą, susikoncentruoti, nedaryti tokių klaidų ir viskas, ir kovot viens už kitą. Gal matysim ir pakeitimų starto sudėti, bet šiaip aš pozityviai žiūriu, nu čia irgi sutinku su treneriu, kad čia nu, komanda pati, nu taip galima sakyti, atsivežė tos įvarčius, klydo, kai anksčiau gal nebuvo klydus, arba varžovas jos taip išprovokuodavo klyst ir šiaip pakankamai pozityviai žiūriu, nes varžovas nieko tokio labai ypatingo nepasiūlė. Taip, jie gal ir kita mačia irgi turės progų, bet manau, Panevėžys, nu taip objektyviai yra stipresnis, tik tai vėlgi žiūrėsime, kieno marškinėlius bus Fortuna apsivilkusi. O kaip rūbiniai po rungtynių buvo? Nežinau, irgi taip pat nejau, rūbinė žaidėją kalbinau, vedžiau trenerį į konferenciją ten. Nu, tai gerai, kaip treneris. Siek turėjo būti nusivylęs? Ne, nu, tai aišku, kad nusivylęs, bet aš manau, ten gal panaši situacija Andriaus Kerlos, nu, jisgi, nu, ne, manau, kad nesako ten tam pačiam Keitai, nu, tokioj situacijoje neišmušti kamulio į auto, ar ten nusileisti jį, susistabdyti prie varžovo, nu, ne, bet, nu, kaip gynės savim pasitiki, A lygoj nebuvo niekad tokios nu, nubaustas už tą klaidą, tai jis ir buvo tas, tos tokius irgi pasitikėjimo marškinius užsivilkęs, o dabar tai, manau, situacija visai bus kita, tai aš irgi čia manau, kad taip treneris gali prisimti kažkiek tos kaltės, bet tai, nu, tikrai ne dėl tų klaidų, kurias jo auklėtiniai darė. Šiek kitas klausimas, nu, Čadženovičius įmušė vieną baudinį, įmušė, ten, aišku, toks irgi vartininkas reagavo. Neužtikrintas. Kas renka žaidėją antram baudiniu? Jie patys nusprendžia, kad ar šiandien... Taip, pirmąjį mušė. Nu, bet dažnai būna, žinai, tu vieną kartą mušė jau, tai... Čadženovičius mušė visada anksčiau ir iki vieno, iki mačio su Džiugu, jis buvo viskai įmušęs, bet nu, su Džiugu neįmušė. Ir aš manau, kad irgi jis buvo paliktas dėl tų ankstesnių savo nuopelnų, o juolab komandoje Sarpongas neįmušė ir su Neptūnu, ir su Milsami, Smitas irgi prastai realizuoja baudinius per nu, kiek Panevėžį žaidžia. Nu, yra, aišku, dar porą kitų opcijų, bet, nu, šiaip tai įprastai tą daro atakuojantį žaidėjai. Nu. O Karoli, nebuvo kalbos apie tai, kad suklydo teisėjai nedodami permušt baudinio? Kažkas įžengė? Po rungtynių kažkaip apie tai nieks nekalbėjo, bet bent jau, man ne? Žiūrint irgi tą situaciją, tai, nu, aš irgi iš karto su pora kolegų pastebėjau, nu, kad, jau labai antro baudinio metu vartininkas nu, gal kokį pusmetrį gerą, nu, kai jis virpsta atsimušė pusmetrį gerą, jisai buvo išėjęs prieš smūgį. Nes tu vieną kojas turi būti palikęs. Bet aš tai pasakysiu taip, kad nu, kai įmušė tokį pirmą, nu, taip žargonu galima sakyti, tokį kareavą baudinį ant Fortūnos. Praslysdamas, nu, tai nu, viskas desninga, muši du, vienur sėkmė nusišypso, kitur nenusišypso, tai aš čia labai tame kažkokios tragedijos nematau. Nu, taip ir turėjo būti. Nu, jeigu pirmą įmušį į tokį, kur dažniausiai vartininkas patrauks, tai jau nu, gal antrą kartą jau taip nepasiseks. Na, kaip karmos išpažintojas. Nu, aš tikiu tokiais dalykais. Nu, tai, nu, tas yra, bet tai vėl taisyklės yra taisyklės. Jeigu būtų varas, tai 100% būtų daręs. Nu, taip, ten tikrai, nu, kiek aš matęs jau tokiose situacijose nuolat kartoja ir nežinau, ten po rungtynių tas iš tikro užsimiršo. Bet tas labai akivaizdžiai matęs net ir būnant ne tiesiai, o net įstrižai į tą pusę. Jo, aš tai galvoju, aš tas rungtynės stebėjau pirmą kartą, kai Karolis gyvai, o aš pirmą kartą negyvai stebėjau, būdamas Dariaus Girėno stadione. Ir vienu momentu, ten, tame stadione, kurios vyko pirmas kėlinys, Kegelmanų ir Škupi, tai atrodė daug maloniau stebėti tai, kas vyksta Marijampolėje, bet tai buvo, nu, įmuša antrą įvartį, ta prasme, jau čia irgi galvoji, kad, nu,
viskas čia turi būti. Dabar dar galbūt trečią pridės, nes jau matai, kad Moldovos komanda po truputį turi eiti į priekį. Nu, jiems vis tiek reikia muštą įvartį. Galvoju, o toj bus trečias ir čia Panevėžys nuvažiuos ramiai ir turėsim antrą komandą. Net kaip skaičiau, tris komandas turėsime kitame etape, bet kuriuo atveju. Nes ir Žalgiris bet kuriuo praeina, Kauno Žalgiris žais. Ir staiga tas pendelis toks, nu, net nežinau, bet kaip įlys žaidėjų galvą ir paklausti, vat, ką jisai galvoja, palikdamas koją tokioje situacijoje. Nu, tai čia tu leisti, gulis eina, tai ta link galinės linijos, labiau, kad šalia tave saugojo dar komandos draugas. Ten, tai ten tikrai geriausiu atveju, tai nu, skersa dešinę. Nu taip, bandys skersą atlikti, jo, bet nu, ten jau vis tiek. Čia, aišku, sekundžių reikalas, sekundžių dalių reikalas, aš irgi ten keita, aš taip gerai neįstudijavęs, nežinau kaip Karolis, bet labai apmaudė situacija. Kita vertus, vat ir po to mane nustebino nemaloniai Panevėžio tas toks regresas, sakykime. Kai tu matai pirmam kėlinį, nu, kažko galbūt važnai praleidome ir staiga tas pasitikėjimas susviravo. Čia būna taip, kai įsigasti, kad gali laimėti ar per gerai žaidė. Tai... Nes, nu, galbūt irgi, žinai, yra ta kažkur pasąmonėje mintis, kad beba, galėjom turėti 3-0, netgi gal daugiau, nes ten Jeffrey Sarpongas, nu, tu viens prieš vieną su vartininku, jisgi greitas žaidėjas, pakankamai staigus. Aišku, kai Smitas išėjo, tai buvo tam jau judėjime, tikrai gavo gerą tą perdavimą, pabėgo, pasiėmė kamuolį. Nebuvo šansų vartininkui. Dabar, aišku, ir vartininkas super sulaukė to momento, bet ir pats, matyt, Sarpongas ilgai po to mąstė, galėjo apgalvot visą naktį, ką ten galėjo geriau padaryti. Tai va, tu mąstai, kad tu galėjai būti 3, galbūt net 4-0, žinai, ir staiga dabar 1-2 ir pas tave yra jau tokia atsiranda baimė. Kaip nesuklys dar kartą. O nes po antro įvarčio vėl panių žaidimas pasikeitė ir vėl tu matai tas atakas, matai, pavyzdžiui, ten, kur buvo, man atrodo, Smitas smūgiavo galvą. Ten tokia situacija, kur tu galėjai krūtinę priimti kamuolį, nusimesti ir išeiti vienas prieš vartininką, ten jau spręsti, manau, būtų ir pasprendęs. Bet šiaip, jo, pirmas kėlinys, man atrodo, kad čia Panevėžys padaręs vis, nu, per metus, per šį sezoną tikrai solidesnis, patobulėjęs, žaidėjai žino, ko nori, žino, ką gali padaryti ir pasiims tą pergalę. Nu, at antram kėlinį buvo tokie netikėti momentai, kurie palieka abejonių. Aišku, aš irgi kaip Karolis galvoju, kad Panevėžys turi praeiti šį etapą. Daugiau procentų. Bet, velnės, mes tikriausiai niekas negalime pasakyti. Mes po praeitų metų pirmų 0-0, kur čia nu, turėjo primuštų įvarčių irgi, belekiek irgi atrodė, kad nuvažiuos, nu tikrai jau grįž su pergale. Bet ten, kaip suprantu, buvo tokių fortūną, kaip irgi fortūną ten šyptelėjo šeimininkams. Taip, ir... taip, tai ten ir baudinę neįmušė, ir jis savus įsimušė, ir ten progų nerealizavo. Nu, ir pačioj pradžioj greit praleido, kur ten nu, irgi vos netaip ten iš niekur tą įvartį sukūrė. Nu, sakau, reikia. Ja, bet vis tiek metai praėjo, nes sezonas praėjo, tu turi jau turi patirties bagažą, kažkokį tenais, turi tą supratimą, kaip reikia žaisti, kad neprisižaistum, neprisidirbtum. Arba kaip reikia nežaisti. Arba kaip reikia nežaisti, ko nedaryti. Ir, ką žinau, tas pas Matijus Remeikis, nu, per metus jisai ženkliai patobulėjo. Ir jis ten toj Marijampolė, aišku, tas antras perdavimas, žinai, kur atliko perdavimą Smitui, tai irgi reikėtų paklausti, ar jisai sąmoningai atliko būtent tokį perdavimą, ar tai buvo toks labiau, žinai, nu, visa varžovų komanda yra prie tavo vartų ir tu nu, kaip nesąmoningai žinodamas, kad tenais matyti liko Smitas vienas prieš vieną, tokį darai pertmenu, bet gausi, nu, puikus. Nei per toli, nei per arti tenais, viskas labai gerai atlikta. Tai aš kažkaip galvoju, kad vis tiek su šitai žaidėjais, Panevėžys turi pereiti Milsam ir turi žaisti kitame etape. Tik tai klausimas dabar, kiek bus laiko pailsėti prieš tą kitą etapą? Nes jeigu praeina dabar žaidžia ketvirtadienį, kada grįžtate iš Moldovos? Penktadienį. Ai, penktadienį, tai nebus taip, kad tenais kažkur. Nebent užstriksite kelionėje ir pirmadienį A lygoje žaidžiate. Taip. O tada ketvirtadienį vėl būtų rungtynės. Būtų. Pakalbėsim. Aš tai tikiu, kad bus. Nu, bet tai geriau jau toks scenarius. Jo, geriau, negu nieko, kad nebūtų. Tai... Negu pirmadienį sužaidė ir po to savaitę laukė. Ja, bet šiaip... Dar dėl Marijampolės irgi, žinai, aš kai klausiau Skerlos, ar nebuvo faktorius stadionas, nes nu vis tiek, tu turi įpratę žaisti. Čia pereinam prie Hegelmano, ne? Nu, galim patruputį. Tai vat Marijampolės stadionas nebuvo kažkoks faktorius X arba tenais? Ne, nu tai čia vėlgi, nu... nu kaip, aišku, čia aš kad Panevėžys nenoriu suverst, nu taip, vienam žaidėjui visko.
Nu, bet tai, nu, tas buvo kirtinis momentas. Ir čia Marijampolė, ar ten Alytus, ar tas pats, nu, čia gali ieškot bet ko, bet aš manau, čia yra tas... O jeigu būtų Žagarė? Tas ne, momentas Žagarė. Ir būtent, nu, ten stadionas jokios neturi įtakos. Visi šiaip patenkinti buvo ir... Aš vis tiek manau, viskas, kad Panevėžy būtų gerai, ir žmonių daugiau, ir nu, vis tiek... Nu, žmonių, tikrai, ne, tai žmonių, tai aišku, būtų daugiau, kai net šiemet į lygą eina, nu, rekordiniai skaičiai, aišku, dėl gerų rezultatų, tai aš manau, kad gal rungtynėse, va dabar namuose, gal net rekordinis skaičius būtų apskritai Panevėžio kuklioj futbolo istorijoje. Nebejoju, kad kitai būtų kloščiusios rungtynės. Tai va, tai dabar galime įti prie Hegermano, kur irgi rekordinė žiūrovų auditorija, virš 2000 pagal oficialią... 2000, aš kem 8 buvo, po to mačiau 2000 PM2, tai kažkas... Paugo. Tu sakai, kažką matai, kad 1.7, ar ne? Ar ne tu sakai? Ne. Nes Panevėžio parašyta 600, kažkas ten, PM7 ar kažkiek žodžių, tai... Kaip Marijampolėje, aš manau, kad tikrai pakankamai solidus rezultatas. Tiek reiškia, atėjo ir vietos kažkokie futbolo mėgėjai, bet ir iš Panevėžio, matyt, privarė nemažai. Gamyklo. O Hegelmanai, šiaip, kadangi jau dabar einam prie Hegelmanų, tai netikėtai susitikau Aurimą Budraitį. Kažkaip nebuvo, neinformavai manęs, kad važiuosi į Hegelmanus žiūrėti. Nu šiaip planavau, nežinau, kaip nepasakiau. Bet kas man dar labiau nustebino mane, kad toj VIP zonoje, antroje juostoje, vadinkime, šiaip nebuvo daug laisvų vietų, tai, žinai, čia ir ten buvo, suėjo tikriausiai iš Hegelman kompanijos darbuotojai, tai va, pirmas tas momentas, kad kaip žurnalistas, aš pirmą kartą atvarau į tą Dariaus ir Girėno stadioną, nes jeigu buvau anksčiau, tai kaip žiūrovas. Aišku, ten žurnalistų ta patalpa yra pačiam kampe, vadinkime, tokiam saulės plieskė, saulės faktorius vakare tenais yra, nu, labai nemalonus. Saulė plieskė, atvaro Ervinas Kvitkauskas su Mariu Magdonu, sako, einam į tribūnas. Sakau, kur tenais? Užrakinta? Ne, nu tai einam į tą, radom praėjimą per VIP-ą. Nu tai VIP-ą, aš irgi lygiai taip pat, nes ten užrakinta buvo, kur... Taip, pasirodo, kai žurnalistus leidė per VIP-ą, tai tada ir lauk atsiranda iš karto alkohol, kaip čia pasakyti, geriamo alkoholinio. Nealkoholinio turėjome... Reik pagirti visą pirmą organizatorius. Tai apskritai Valdas labai pasistengė. Pasistengė. Tai buvo ir žurnalistams ir maisto padėta, ir gėrimų, ir kavos visą laiką tenais. Tai vat, aišku, VIP'e buvo visko daugiau ir gardžiau vietomis. Tai mačiau, kad kai kurie žurnalistai... Spašau, Panevėžio, tai nieks nepagirs. Nu, tai pagir, pats buvo. Buvo vienas žurnalistas, bet toks simbolinis ir dar švesdamas savo gimtadienį. Tai tą pačią dieną. Čia toksai... Ne, čia nereikia šlovės daryti viešai. Tai at jisai, manau, kad jeigu čia... Tai jam papasakotų, tai visi prizai, dovanos ir panašiai, tai manau, kad tokio dėmesio... Ačiū padarėm klaidą, kad nebuvo... reikėjo mums dalinti savo laukės. Aš iš tikrųjų taip galvau, jeigu būtų abiejos rungtynės Vilniui, aš būčiau į Panevėžėjęs. Nu, šiaip... A, jeigu būtum galėjęs pasirinkti. Jo, nu, ir dabar galiau, bet dabar nu, į Marijampolę vis tiek papildomi kilometrai, pirmin papildomi atgal, tai... Nu, tai. Tai va, tai gerai. Tai reiškia, ir Panevėžys buvo pasiruošęs. Ir... Labai, nu tai, žinai, vis tiek, kaip kai Panevėžį atvažiuoju, nu nebūna. Aš kaip gerai ten, būtų, kad patektų į kitą etapą. Kur, bet ten, kur matai, aš pasakysiu, ignoruočiau tai, kai atvažiuoju kolegas. Į Panevėžį, tai tiesiog tu dėka pažinčių patenki į VIP. Tai nėra taip, kad jūs mediją rūmę padarė stalą. Ir nes ten tokio nėra. Nu, nes ten tokio nėra. O vat Kauno rajono Hegerman komanda mediją rūmę padarė stalą su vaišėmis. Tik tiek, kad kadangi mes turėjom galimybę praeiti per VIP'ą, tai mes pamatėme ir kitą medalio pusę, o VIP'as, nu, žinai, vis tiek jau. Ir balto, ir raudono, žinai. Karštais patiekalais. Jau aš to tiek nemačiau ir nepiknaužiavau, nes šiaip ten, man atrodo, Andrius Velička gana taip įdėmiai stebėjo žurnalistus, kad neišdikautų ir jau paskui turėjo pastabų, kad sako, kaip jūs dirbsite, sako, kai kurie jis iš jūsų. Ir manęs klausė. Ir tave biškai sudrausmino, ne? Ne, jis klausė, sakau, nu jau pamačiau Veličką, nieko gero nelauk. Tai va, tai grįžtant prie to, man, kadangi atsisėdom prie stalų, bėda ta, kad pasirodo yra stalai, kurie gal skirti ir medijai, bet elektros juose yra, kaip ir viskas yra, bet nėra įtampos. Tai tenais, žodžiu, pasėdėjome. Ir aplink mane jau susibūrė Hegelman palaikymo grupė, matėsi, kad moterys futbolio nelabai tenais, jos matyti, jau šiaip pakvietė, kad būtų, sakė, gražus vyrai, tai ten gražu. O vyrai jau futbolio jau normaliai gaudosi ir man įsirygo iš pat pradžių, sakė, kad bus 5.
bus 5, tik tai vat, ir sako, nežinom, į kurią pusę 5 bus. Bet aš galvoju, dar galvoju, kad nelabai galvoju. Sako, čia galvoju, tu furistų, žinai, čia dabar kažką kalba, bus 5, ar čia 5-0, kiek mane laimės, ar, nu, ar 0-5. Ten. Bet kai viskas baigėsi, nu, aš supratau, kad gal ten ta hebra ir žino kažką, apie, nusimano daugiau negu mes apie futbolą. Va, bet, žinai, kas man nepatiko, sakau, dėl to saulės. Vakare ten rungtynės gana vėlai prasidėjo, 8. Ir vis tiek, tu sėdi toj pusėj, vipiniai pusėj, ir tau į akis plieskia saulė, ir tas... Nu, man kažkaip net neužkliuvo. Neužkliuvo, nu, matai. Bet kaip... aš žemiau žiūrėjau, aš gal... iš pirmo aukšto žiūrėjau. Gal, tai. Gal, nes paskui aš žiūrėjau kitai pusėj Naglį Miknevičių ir pavydėjau jam šiek tiek, nes galvoju, nu, vat, kaip savo sėdi žmogus kitoj pusėj, kaip iš... ir aukščiau, ir saulė neplieskia, ir viską mato. Tai va, tai čia toksai, jeigu build-upas iš pačių rungtynių, tai aišku. Aš ir dar įsiterpsiu, bet taip sekundėjai Naglį Miknevičių paminėjai, tai aš įdėmiai klausiau transliaciją visą, nu, dar žiūrėjau iš naujo, nu, ne tai, kad iš naujo, bet viską, kad, nu, čia podcast'e kažką papasakot, aišku, pagreitintai, ten per YouTube galima greičiau žiūrėti, tai noriu Naglį pagirti iš tikrųjų, nes... esant tokiam žaidimui ir tokiam rezultatui šiaip... Labai sunku yra šiaip komentuoti. Net ne tai, kad sunku komentuoti, bet sunku kažko nepasakyti, nors nu, žaidėjai nu, realiai nusipelno. Nu, nusipelnytų. O bet Naglis labai taip taktiškai, gražiai ir šiaip... Nu, retai su Nagliu sutampa mūsų šiaip požiūrį kai kuriais klausimais, bet šiaip dėl šito tai tikrai Nagliui labai, labai didelė tokia profesionali pagarba, nes nu, 0-5 pakomentavo vieną tokių net gal tragiškiausių mačų. Nu, kad nu, nėra ko komentuoti. Įvertinus tokį, kad varžovas iš Šiaurės Makedonijos ir ten tikrai be kažkokių ten papildomų tenai komentarų, viskas tikrai labai gerai. Duok Dieve, kad futbolininkai atsakomosiose rungtynėse išpildytų panašiai kaip Naglis. Jis, galėsim dar pakalbėti, ko laukiam, bet iš tų rungtynių, žinai, aš paskui galvojau, taip irgi viduje jau kažkur taip nuo 60 minutės jau tas futbolo žiūrėjimas nuėjo antrą planą, nes realiai nebuvo ką žiūrėti jau. Tai taip, vienur pastovėdavau stadione, ten tribūnoje kitur, iš vieno taško, iš kito, bet jau to vaizdo nesekiau specialiai, taip labai įdėmiai. Man vienintelė mintis kirbėjo, ar iš tiesų čianais Šiaurės Makedonijos visi čempionai yra tokie, kad visa galva geresni už mūsų. Nėra. Tai va, nėra. Ir po rungtynių, šiaip ir vėl su Andrius Kerla 10 minučių su mumis kalbėjosi, prieš tai buvo tokia mintis, kad Valdas Knyzelis sako, kad nu, reikia treneriui ataušti, nes sako, čia labai, labai viskas ant karštų gali būti, tai galvojau, ar žinai, ateis gal tiesiog nu, pasakys kažką trumpai ir ačiū, viso gero. Ne, atėjo, išklausė mūsų visų klausimus, aišku, ten kvailesnius, protingesnius klausimus, visus atsakė ir pagarba Andriui. Aš peržiūrėjau tą visą spaudos konferenciją, tai nu, labai aukšto lygio, nu, vat, ypač įvertinus, kokią tu ką tik porciją gavai ir kaip turėtų būti sudėtinga, tai... Nu... Taip, tai jo, man patiko jo mintis, kad, žinai, tu varžovai... nėra tokie geri, kaip kad Hegelmanai leido jiems pasijusti. Nes mes irgi jokavom, kad po šių rungtynių bent jau keli varžovų futbolininkai taip turėtų pasikelti savo vertę. Vienas. Nu, bent jau vienas. Nu, cepas, ta prasme. Nu, aš nežinau, Andrius Kerla sako, kad jis žinojo, nepaisant to, kad įrašų nematė, ten nieko, bet žinojo, kad tai vienas iš pavojingiausių žaidėjų. Aš atvirai pasakysiu, aš nieko nežinojau apie ten juos, apie varžovus, bet kai... ta trečia įvartį jisai įmušė, tu matai, kad nu, čia toksai yra jėgos, greičio ir pakankamai aukšto individualaus meistriškumo derinys, kurio A lygoje tu taip dažnai nesutiksi. Nu, tai va, tai, o Javusis galbūt yra panašus. Mofis buvo ir viskas tai. Turbūt. Ir man tada irgi mintis kirbėjo, žinai, kad gali būt, kad Hegelman visgi ta jų patirtis yra gana ribota europinė. Ir kai tu A lygoje žaidys... Jokia? Kai kurie yra pažaidę. Ai, okei. Okay. Kai kurie. Ten, bet irgi nereguliariai ir netiek jau ten daug tos patirties. Nu, bet imkim va dabar Tomas Švetkauską, Aleksandrą Levšiną, kurie kaip tik yra pažaidę, bet nu, jiems nu, visiškai nesusiklosti rungtynės. Tragiškos rungtynės, bent jau... Aleksandru tai irgi tenais nėra ką kalbėti. Bet, žinai, kitas dalykas yra, kai tu žaidi Telšiuose, žaidi Marijampolėje, žaidi prieš Gargždų bangą, tas pats kaip susėdinakė į tą irgi. Tu gali suklysti ir už tą klaidą tavęs galimai nenubaus. Nu, vis tiek, nemažai šansų. Taip, nemažai šansų. Daugiau šansų, kad nenubaus, negu nubaus. Nu, čia matai, va, praleidai tą žaidėją vieną kartą,
bats įvartis. Paleidai antrą kartą, antras įvartis. Nu, tu matai, kad tu negali jam suteikti šanso, ta prasme. Ir, jisai... Bet ir kad, kada tie prarasti kamuoliai? Pirmas įvartis, savo trečdalį prarastas kamuolys, trečias įvartis, savo trečdalį prarastas kamuolys. Bet ten trečias tokia, tokia situacija, žinai, kai... O, matyt, apie, apie ketvirtą iš vis nėra ką kalbėti. Dėl to trečias, sako, man buvo... buvo Yra tokia situacija, kai jis sakai, kad padovanoja žaidėjų įvartį. Buvo tokių situacijų. Nu, bet čia žaidėjas, jisai pasimė pats tą įvartį. Jis apibėgo, jisai prasiveržė, jisai puikiai atliko tą baigimą. Jo, bet aš, aš turiu omeny, nuo ko prasidėjo. Nu, prasidėjo. Nuo to, nuo to, kad tu savo aikštės trečdalį tu atidavėjai varžovam. Prasidėjo, beje, o dėvo jį buvo, aš irgi kiek teko stebėti šį sezoną, kadangi daug daugiau... Ir trečias numeris. Taip. Daug... Irgi labai, labai silpnas. Bet supranti, kai jisai žaidžia A lygoje, tai jisai gali vienas prieš vieną, bet kurį polėją sustabdyti, suklaidinti, užsikirsti po savim nuo savęs. O čia jis daro tą patį, truputėlį paaiškėjo, kad greičio to nėra, varžovai greitesnis, taigesni, kištelėjo koją, rikošetas, kamuolys pas varžovus, jisai kažkur ten krašte dešiniam, vos ne dešinio vingerio pozicijoje, vidurys laisvas, praėjo įvartis. Nu, va, aš irgi va, taip galvojau, tai irgi taip vieną tokį dalyką atkreipsiu dėmesį. Būtent tas trečias įvartis labai geras tura pavyzdys, taip ten Odeoji buvo davę pasą Thompsonui, ten, kaip ir ten labiau Thompsono gavė įvartis, nu, toj vietoj, nes jis prarado kamulio dėjybų, jam davė pasą į kojas, bet poziciją paliko, aišku, čia irgi tarį, kad ripdėmėsi, bet esmė buvo ta, kad Hegelman galėjo atlikti bent tris pražangas, nu, ne, dvi pražangas, Matulevičius galėjo prasižengti labai lengvai, upstų sunkiau, Lepšinui, nu, tai ten jau, nu, be šansų, nes tas lokomotyvas jau įsibėgėjo, bet problema yra ta, kad pas Hegelman aikštės viduryje nėra ne vieno ten tokio kaip pikto žaidėjo ir net ir jisai net gal... Nu, Matulevičius, tu buvo papiktintas, kartas taip užeidavo. Net gal visoj komandoj, bet tai padarė Hegelman per pirmą kėlinį vieną pražangą. Ir šiaip tik šešias. Ir ta prasme, pas juos ir, nu, šiaip ten irgi teko šnikėti tokia gera, gerų berniukų komanda ir priekyje. Gal tik, nu, Maiklas Tuikas, jis, nu, toks nėra, bet jis beveik nežaidė šitą sezoną, dar ir ne jį pasirinko, bet aikštės viduryje, nu, nebuvo tokio žaidėjo, kuris ten užeitų labiau į, nu, ta prasme, nu, tokio, kaip čia pasakyti, ir net emocinio lyderio nėra. Nu, aš aikštės dėl viduryje. To užėjimo, tai, vat, man tai Gėtus Matulevičius, ir jis, nu, toks, nu, jis užeina, bet jis nėra reguliarus užėjėjas. Taip, tai... Tad... Ne Vorobjovas ar Šimkus. Ne, būtent. Tai, vat, tai kažkaip... Turi bliksnių panašių, bet jis ir, nėra tas. Ir, nu, būtinai komandui, vat, reikia tokio, nu, vat, kaip buvo Blagojevičius, Vorobjovas, ten ar čia Dženovičius pas Panevėžį, arba ten tų Šiaulių, ten tie vidurio saugai, Goropsovas tas pats, nu, pas... Nu, Karašimai irgi šiaip toksai lipnus, pasakyti. Bet, nu, jis, nu, kaip, nu, vis o tai tiek, kas, nu... Pernai buvo pasiekė Armanusą? Armanavičius. Ten, nu, jisai, aišku, aš nekalbu, kad ten tu ten turi ten bauduoti tyčią, bet gali kartais, nu, nu, tyčią tą baudą, pareikį žaidi Europoje, geltonos kortelės. Ir, ir šiaip Kaune teisėjavimas buvo visiškai kitoks nei Vilniaus Žalgirį ir čia tu galėjai stumtelt, nu, ta prasme, jeigu, kaip čia, proto ribose, tu, nu, teisėjas nešvilpė visko, jis leido žaisti futbolą ir, kaip sakykim, Vilniaus Žalgiris neprisitaikė prie to nulinės tolerancijos teisėjavimo, tai aš manau, kad Hegelmanai irgi neišnaudojo to, kad galėjo tiesiog kečiau žaisti ir už tai nebūtų baudžiami pražangom. Tai ir tas, vat, ta viena pražanga per pirmą kėlinį, kur kaip tik turi parodyti varžovui, kad, nu, atvažiavai į svečio teisėmis ir čia vis tiek... Nu, negali taip išdarinėti beleko, tai čia yra viso to sezono komplektacijos atspindys čia, tai nebuvo atsitiktinumas, kaip ir nebuvo atsitiktinumas, tai kad Lepšinas ten žaidė ir ankstesniais sezonais Hegelman vidurio gynėjų skaičiumi neįsiskirdavo, neturėdavo niekad taip daug, daug vidurio gynėjų. Būdavo bent trys. Būdavo, vidurio gynėjų Lepšinas ir Riteriuose yra žaidęs. Tai čia nėra... Bet žiūrėk, dabar dar buvo taip, Lepšinas ir Čerkauskas, jie buvo toks irgi, nu, silpnoji grandis, matėsi. Nežinau, jeigu būtų, pavyzdžiui, Figueredo ir Lepšinas, tai jie pripratė žais vienas su kitu, Lepšinas kairėjai, Figueredo, ar ten Audėjybo būtų pasaugojęs. O dabar su Čerkausku, nu, matėsi, kad, nu, neranda į tos vietos, galbūt patys nežino. Irgi taip, vat, netikiu, kad iškritus Armalui, nu, tai jis kiek ir dar dabar mėnesį nežais, tai yra perėjimų langas, tai aš tikrai netikiu, kad Andrius Kerla nebūtų norėjęs imti, nu, tokio tikro vidurio gynėjo, gal net labiau patyrusio, nes, nu, lygoje vis tiek dar viskas taip labai aptaku ir prieš tą pirmą etapą, nu, įmanoma spėt bent jau, užregistruoti ir žiūrėti ten, kas iš to bus, nes Armalas jis jau ir
paskutinėse lygos rungtynėse prieš konferencijų lygą nežaidė, jie neklystų. Tai taip, trečiuose nebuvo. Tai va, tada, tai... žinai, išbandė Figueredo ir kaip ir sakė, pats sako, išbandėme, tiko, viskas tvarkoja, bet kad telšiuose susižeidė ir Figueredo. Tai va, bet pas Hegelman ir anksčiau tokių nu, vidurio gynėjų daug nebuvo, būdavo ten kartais du, kartais trys, bet tokio kaip va, nu, tos artimiausio rezervo tokio patikimo niekada nebuvo. Tai čia, aišku, irgi, kai anksčiau ten pasisekdavo išlaviruot su mažesniais pinigais, kažkur tas praėjusių metų sezonas buvo labai labai geras, tai dabar žaidžiant Europoje reikia truputį kitaip tą komandą komplektuoti. Bet aišku, čia vėlgi negali taip irgi dievo į medį varyti, nes žaidėjai darė tokias klaidas, kur nu, irgi sunkiai paaiškinant, bet kalbant apie Tomą Švetkauską, tai irgi ta jo klaida, tai irgi šio sezono atspindys. Jau ne pirmą kartą būdavo tokių situacijų ar nu, nesėkmingo žaidimo apraiškų, tai čia jau kaip ir nu, negali sakyti, kad tendencija, bet iš esmės va, tam tikri akcentai tai va, ir, mes kalbėjom, ir tai, kas... parodo komplektaciją ir nu... Bet matai, Karoli, nu komplektacija. Nauri Petkevičių ir Aleksą Desauzą tai susigražino, ta prasme, tai jie kaip tik komplektavosi tai žaidėjais, kurie pernai buvo. O kitas dalykas, nu, jeigu prieš sezoną tau pasiūlo vartininkų grandijų, jos veki ir Švetkauską, nu, negi tu dabar sakysi, kad čia bloga komplektacija. Nu jo, nu, bet Švetkauskas, vat, gal matome tas žinai, žaidimas kojomis, ypač kai dar yra kažkoks spaudimas. Ir vėl, nu, jis aišku klysdavo yra lygoje, kai išeidavo prie savo tos už savo tos aikštelės, išeisdavo kojomis, būdavo tų klaidų, bet neįmuždavo varžovai. O šį kartą, aišku, padovanojo kamuolį, bet jau per daug tiek iš jo, tiek iš jo sveikio. Bet... Tai jo sveikio 4 rungtynės, žinai, tai čia nes neturėjo daug šansų pasižymėti. Bet šiaip irgi, vat, Levšinas Čerkauskas toks irgi tandemas. Po to Nauris Petkevičius nu, ir kur jis, žaidė? Nauris turėjo kaip ir krašte žaisti, bet aš, nu, bandė visur žaisti, bet, nu, ir supranti, kad nu, nėra jis tas žaidėjas, kuris buvo prieš porą nu, metų. Bet tai čia, nu, man atrodo, dabar neįmanoma. Tai. Kai žmogus tiek nežaidęs laiko, tai čia... Jo, nu, Desauz irgi išeina tam, kad aštrintų žaidimą, jis pusę laiko praleidžia tenais arba laukdamas perdavimo, kurio nesulaukia, arba ten aiškindamasis su komandos draugais, su varžovais kažką ten ir panašiai. To aštrumo nėra ir balanso nėra tada toj komandoj. Nu, aišku, didžiausias smūgis yra, kai tu prasileidi įvarčius, kurių šiaip neturėtum prasileisti. Tai tas, ir tas ketvirtas, po to ketvirtą matai, kad nu, viskas. Da, jeigu dar 3-0, dar kažkaip išėjo su kažkokia mintim, gal dar gyvumo kažkokio, ketvirtas įvartis po savo klaidos. Nes varžovai, tai ir tai pagalvoju, nu, gal tik antras įvartis toks kažkoks labiau įžaistas buvo, nors ir tai ten... Ir ten neturėjo įsikirsti. Jo, nu, Naulis Petkevičius ten irgi taip akivaizdžiai žaidėja paleido, bet nu, tikrai man labai kažkaip nu, tokį ir dviejopą įspūdį paliko. Tai buvo, ar jie tokie geri, žinai, bet ne, matys, aš, matokomosios rungtynėse. Jie aišku, kad nu, vat, vidurio zonoje tą kamuolį gerai kontroliuoja, pusės keičia. Nu, matos, kad individualiai kai kurie žaidėjai geresni, bet nu, kai tu iš 5 įvarčių, taip 4, kitaip akivaizdžiai. Man atrodo, 6 pataikymai į vartų plotą buvo iš viso. 6 pataikymai, 5 įvarčiai. Jo. Čia superinis išnaudojimas. Realizacija, ja? Taip, ir ta žaidimas ypač matėsi, kai jie pradėjo žaisti, žinai, kai turi persvarą ir tu matai, kaip jie staiga atsipalaiduoja ir tas kamuolys vaikšto, o Hegelmanų žaidėjai tarsi su grandinėmis, nu, nes nu, tikrai... Nu, nu, tu ne to tikėjais, tu ateini, ta prasme, tu vis tiek lauki tų rungtynių ir tu supranti, kad nu, gaidys gaunas. Ir labai jaučiasi, pavyzdžiui, tribūnos, iš pradžių tas pagyvėjimas, emocija, vienas praleistas, kažkaip visi nu, nieko, įmuša įvartį. Ir nu, aš jau kaip ir žiūrėdamas, mačiau, kad mano galva kad buvo nuošalė. Taip, galėjo būti nuošalė, bet žiūriu asistentą ir man irgi dar keista asistentas, kuris turėjo pakelti, arba įvarčio metu bėgti į vidurį, jisai taip padarė porą žingsnių ir sustojo. Žinai, ir, toks... ir aš dabar pasakysiu, aš galvojau, kad varas įsikišo, nes čempionų lygos net ir pirmoje kvalifikacijoje jau yra, aš minėjau praeitą kartą, kad yra sumažinta varo versija, kuri raudonos tiesioginės kortelės atveju ar vat, nuo šalinių įvarčių gali įsikišti. Mhm. Tai aš kažkaip buvau tikras, kad ir čia tas pats yra, nes kai tos taisyklės keičias, bet vat, bet ten jis... buvo, matai, jeigu taip pažiūrėsit, ten yra kontaktas tarp aikštės teisėjo ir asistento, jie ten kalbasi per ausinės ir galiausiai
iš ties teisėjas rodo, kad nuošalė ir jisai ima labai, labai drąsus teisėjas, kad taip ant savęs priimtų... Bet žinai, jei būtų neužfiksavę nuošalės, o tu paskui matai vaizdo įrašą, kad kokio metras galbūt pusantro metro yra... Bet tokiais atvejais vis tiek asistentų yra rašoma klaida. Manau, taip. O aikštės teisėjų čia bus, nu, plus ten 0-1 ar kaip... Ir vat, man tas epizodas irgi strigo, nes aš matau, kaip... Aš jaučiu, kad įvarčio nebuvo, bet matau, kaip Hegelman techninė zona, treneriai, žaidėjai, jie išlaukė tą akimirką, jie irgi matė abejojo. Ir jiems pasirodė, kad įskaitomas įvartis pradėjo sveikinti, žinai, džiugauti. Ir jau tada parodė nuošalio, Andrius Kerla dar nepamatė. Jis toliau ten su visais apsikabina, ten juokauja. Tai aš dar tada sakau, galvoju, nu kok, dėl ko varas yra blogai, kad tegul čia ir nevaro situacija, bet iš esmės tu džiaugies ir tas džiaugsmas. Nu čia dar tau pipirų, žinai, ant žaizdos. Ir bet po to buvo poros minučių atkarpa, kai atrodo, Hegelmanas taigi irgi, nu, patikėjo, mes galiu žaisti, jo čia po to neįskaitytų įvarčio vis tiek sužaidė. Ir tas antras, bats, toksai, kur, kaip sakom, įžaistas, bet irgi toks, kur neturėtų. Ir ten irgi, žinai, norėjau paklausti, kai įmušė galvą Černiauskui, jis gi ranka lietė. Atrodė, kad jis galėjo tą kamalį kaip ir atmušti, ne? Ten stiprus smūgis buvo. Nu, ir iš arti pakankamai dar ten žaidės. Nu, geras smūgis, taip. Įnešė vos ne tą kamalį. Bet mes iš Černiausko, žinai, kai žmogus praškai nepraleidžia tų įvarčių, tai galvoji, kad, nu, galėtų. Nu, Švetkauskui kaip irgi, koks turėtų būti apmaudus įvartis, kai tu tarsi ir atremi. Ir jisai, sunkioji situacijoje atremi. Jo, ir da, bet taip toks va, tas posūkis, sukimasis kamalio, kad įrieda, tarsi pasityčiodamas dar tau įrieda į vartus. Ir kaip pagalvoji, dar, žinai, jam pasityčiant dar du įvarčiai per klyną buvo gauti, žinai, dar vienas po savo klaidos. Nu, tai kaip vartininkui, tai irgi tokios labai sudėtingos rungtynės ir emociškai įsivaizduoju, jam buvo labai nesaldu po to rungtynių. Nu, ir nesaldžiausia buvo tai, kad, sakau, tas nuo po penkto įvarčio kaip ir stadionas miręs, po truputį jau ta vipinės tribūnos tuštėja, žurnalistai jau pradėjo, iš tikrųjų, mes pradėjome aiškintis, žinai, tai aš galvoju, jeigu jie nori, jie dar kokius 2-3 įmuš. Jau prasidėjo klausimai, o koks čia mūsų nu, Lietuvos futbolo klubų blogiausias pasirodymas Europoje. Tai čia tada vat, su Bagdonas irgi sako. Kad šeši nuo Anderlecht. Nu, tikrai penkis mes iš karto atkasėme, kad tų penketų buvo. Septyni buvo kažkada. Aš tai paskui Bagdonas atkasė Sturi visą tą savo. Ai, taigi pakruojo kruoja Balstogėje 0-8 pasirėmė. Ai, Atlantas 8. Taip, irgi 8. Ir dar vienas 8 berods Marijampolė Sūduva ragavusi kažkur. Nu, Seltiko. Jo, labai. Bet ten gal vienas. Bet vieną įmušė. Vieną įmušė, taip. Tai va, bet tų penketų taip, bet žinai, iš namų rungtynių paskui dar pasižiūrėjom, tai Panevėžio ekranas. Ir būtent aš jas irgi mačiau. Su Anderlechtu. Taip, LFF stadione. LFF žaidė. Buvo ir aš. Ten, bet ten matėjai klasė, kaip skiriasi. Nu, tai, nes va, jeigu čia, tas klasės skirtumas išiškėjo tik tada, kai jau Hegelman subirėjo galutinai. Ten pradžioj tu taip nepasakytum, kad čia bus. Aitiva 0-5 dar buvo, kai Kauno Žalgiris su Deniu Seins žaidė. Taip. Irgi nepersiniausiai. Ir atsakomosios. Atsakomosios 1-5 buvo. Taip. Bet ten Tuikas ten gale pačiam įmušė. Tai va, tai įdomu, ar Hegelmanai, nu, labai smalsu, va, kaip sureaguo, žinai, kokia bus jų reakcija. Žinai, ir dėl ko žais ten, va, kai po rungtynių parašė dar tik viena, kaip čia, vienas kelnys baigtas, dar turėsim išnaudoti visas progas. Va, tai gal todėl Valdas ir neparašė aprašymo rungtynių, nes tik vienas kelnys baigėsi, taigi po kelnių nerašai jokių rungtynių. O po dviejų kelnių Valdas Nizelis tikriausiai vis dėlto parašys tą, arba publikuos aprašymą visos serijos. Nu, aš dar va, taip galvoju dėl to UEFA koeficientų, nu, mano tokia subjektyvė nuomonė, jeigu būtų žaidęs Žalgiris su Budės Glimtu ir pirmas mačas nebūtų pasibaigęs 0-5, o tarkim 0-1 arba 1-2, tai aš manau, kad nu, Glimtas, nu, bent jau iš to, ką aš mačiau, antros rungtynėse taip labiau pasistengtų ir irgi, manau, laimėtų. Tai o dabar šiuo atveju, nu, kai yra 0-5, Hegelman, nu, jei būtų pralaimėję 0-1 ar 0-2, išvykoj, manau, nu, sunkiau būtų. Būtų žymiai sunkiau pasiekti bent lygiasis. Tai dabar yra tikrai gera proga bent jau sužaist lygiosiomis ir tą 125 tūkstantąsias taško į savo koeficientų tą taupyklę
įsidėti, nes škūrų. Aš nežinau, kiek čia žaidėjams svarbu, bet klubui tai turėtų tai būti ir svarbu. Ir klubui, ir Lietuvai labai svarbu, nes prieš 5 metus Lietuva daug taškų prisirinko ir dabar čia Panevėžiui nelaimėjus, nu žiūrėk, nedaug dieve, Žalgiriui kažkas tenai nutiks, tai teks tada, nu šiaip nemažai nusileisti. Nuo nulinio etapo, tai tikrai nepradės. Galėsim pasigilinti, yra klausimas toks apie koeficiento permainas ir šiuo metu tai jos labai mums nepalankios. Įvertinus dar tai, kad Kauno Žalgiris su Lechu žaidžia, tai čia šiaip praeitais metais irgi iš esmės tas beveik visas koeficientas, kuris irgi prieš 6 sezonus buvo labai labai geras, buvo atmuštas tik dėl Vilniaus Žalgirio gero pasirodymo. Jo, aš irgi pasižiūrėjau, bet dar grįžtant į Hegelmus, toks finalinė tokia mintis, žinai, atrodo, vat, tas palyginimas, aš irgi klausiau ir Andriaus pasako, ar galima, žinai, vis tiek lyginti, nu, tu žaidi visą laiką A lygoje, pripratęs prie tų greičių, prie tų savo varžovų ir staiga, nu, susitinki kitos šalies vieną iš pajėgiausių komandų. Kad ir kaip ten sakytum, kad Šiaurės Makedonija pagal klubų koeficientą yra tenais 3. ar 4. nuo galo, nu matom, kad tie klubų koeficientai ne visada atspindi tas tą tikrąjį pajėgumą, žinai. Tai vis tiek pajėgesnė komanda čia, negu Lietuvos vidurkis. Tai va, nu aš dar jau pasijus, tai yra, va, pavyzdžiui, anksčiau visada Suomijos ta Veikaus lyga buvo žemiau nei Lietuva. Nors ten, nu, kaip ir konkurencingas čempionatas, ir ten komandų ten 14, ir ten ir paskutinės, va, matom, mūsų tas didis Lutumba Pita atvažiuoja iš Suomijos outsiderių į Hegelman ir, nu, startę žaidžia ten dėl tos konkurencijos, keičiasi tos komandos ir, nu, vat, būni pirmame etape neskirstytas, gauni kokią skirstytą komandą, nu, kažkur gal Fortuna nenusišypso kokį ten 2-3 sezonus iš eilės, nu, ir tenai nei HJK, nei, tarkim, Kups ten nuolat į grupės anksčiau nepatekdavo, dėl to tos koeficientas būdavo mažas pakankamai, o Lietuvos atveju, nu, vat, kokiems Trakams, va, pasisekė porą sezonų. Tenai Stumbras buvo prieš Apoloną sugalvojęs Lietaus mūšyje laimėt, Žalgiris buvo porą etapų praėjęs, su Suduva gerai žaidė. Nu, tai tas labai čia yra toks dvejopas, nu, labai viskas dviprasmiškai iš tikro. Tik aš dar grįžiu, užbaigsiu tą mintį, kad, žinai, vis tiek yra greičiai ir vėl matai, kaip Hegelman, pavyzdžiui, žaidėjai, buvo epizodai, kai jie baudos aikštelėje varžovų, jie turi galimybę smūgiuoti, bet padaro dar vieną lėtymą, nes A lygoje, žinai, galbūt tas vienas lėtymas tu padarytum greičiau už varžovą, ten atliktum perdavimas, smūgis, garantuotas įvartis. Čia pasirodo tie priešininkai, jie staigus, greitesni, negu tu įsivaizduoji, jau labiau, kad jie nematė jų vaizdo įrašuose, nes, nu, kaip ir Panevėžys nematė matyti varžovų jokių įrašų, tai Andrius Kerla patvirtino, kad irgi jokių įrašų neturėjo, tik tai iš atsiliepimų, iš nuogirdų, iš tai bet čia žodinių tokių. Dar labiau stiprų, kad Andrius sugebėjo savo surikiuoti 11-uką. Kaip tai va, bet irgi, matai, kai tu žinai, bet nesimatęs matyti yra truputį. Nu, labai sudėtingi. Ir ne tik, žinai, treneris, tai treneris, jis neišeis į aikštę, jisai nesigins, jisai nedarys ten tų lėtymų ir panašiai. Čia va, ir Dangubičius, ir Didis Pitagas Lutumba, ir visi kiti. Nu, jie tarsi žaidžia taip pat, kaip žaisdavo A lygoje, bet varžovai yra kitokie. Ir varžovai jiems taip lengvai žaisti neleidžia. Ir irgi pastebėjau, dažnai, va, ir Naulis Petkevičius ir ten priima kamulį, iškart kontaktas, kietas, ir jeigu tu nori tą kamulį išsaugo, turi gražinti jį atgal. Gražini atgal, varžovai savo ramiai vėl atsitraukia. Nu, gerai organizuota komanda, patikima gynyba ir, nu, pakankamai aukšto lygio žaidėjai. Tiesiog, jie nebuvo kažkokie kosminiai žaidėjai, bet sužaidė taip, kad Hegelman jų fone atrodė, nu, apgailėtinai. Bet dar supranti, dar reikia atkreipti dėmesį, kad jie dar ne sezone yra. Taip, tai čia taip, dar vienas dalykas. Ir kai dažnai mes, nu, mėgstam pasakyti, kad va, čia jau vėl pakilo A lygos lygis, vėl pakilo. Man vis tik atrodo, kad vienintelis indikatorius yra pasirodymai Europoje. Nesutinku. Nu, oponuok. Nu, tai iš vieno mačo, nu, kaip galima spręsti, gi sakau, yra to koeficientų lentelė, jei tu ten sekitos čempionatus pasižiūri į tą pačią Suomiją, į Lenkiją, kur kažkada buvo tarp Lietuvos ir Lenkijos 4 pozicijų skirtumas prieš 2 sezonus ar prieš, ar bet prieš 3. Tai Lietuviai tai ir dažnai su Lenkais panašiai ir kiek va, dabar Suduva žaidė. Lygiai ir žaidė. Nu, bet kai tu įvertini tai, kad net Marekas Zubas yra sakęs, kad beveik bet kuris Lietuvos žaidės, jeigu jam pasiūlytų žaisti ekstra klasų, jisai nuropotų tenai. Tai tu įvertink ten paskutinės tas komandas. Čia, sakau, čia reikia imti kontekstą ir tam, kad įimti reikia tikrai. Nu, bet o kaip, Karoli, daugiau tu, nu,
kaip patikrinsi tą? Nu, tai kontekstas, žinot, nu, tai žiūrėti iš kokios lygos, kur žaidėjai pereina, iš kokių komandų. Nu, tai jei, pavyzdžiui, Suomiai neima iš Lietuvos jokių futbolininkų, o mes imam Suomių outsiderius. Jeigu, pavyzdžiui, Suomijos futbolininkai ten, pavyzdžiui, prieš Atlantą žaidė kolumbietis vienas į Celtic, išvažiavo pas mus tenai, tokių transferų nebūna, nu, tai imi tą kontekstą ir pagal jį viskas. Dabar iš Dainavos išvažiavo į Tiraspolio šerifą ir iš karto pateko tenas. Tai čia, bet ar čia tendencija? Čia išimtis? Nu, bet tai, žinai, pateko, tai... Žaidžia jau čempionų lygos. Pasižiūrėsim, nu, aš nemanau, kad jis žais, dėl to, kad ten yra... Jau žaidė, sakė. Nu, nežaidė jis. Tai kas čia tada kas komentavo rungtynės? Jisai buvo registruotas, bet nu ar žaidė, tai ne. Tai tada Lukui Gintautui ir Giedriui Vaitkevičiui reikia peržiūrėti. Tai, nu, mano nuomonė, sakau, nu, ten tikrai visko neatspindi. Aišku, čia dabar vis tiek labai būna mums patogu, kai kažkas žaidžia gerai, vat Stumbras laimi, trakai praeina ir tu gali va čia sakyti, kad lygos lygis auga, nu, neauga, nes tu apatinės komandos tenai dugna mušo, dabar toks paradoksas, kad, nu, vat, kai kurios rungtynėse mums nepasisekė, bet mesgi patys matom, kokia ta lyga yra. Bet ar po 0-5 gali sakyti, kad nepasisekė? Nu, tai čia sakau, čia tik tai vienos rungtynės ir tu iš jų čia gali bus labai daug spekuliacijų. Ne, tai jeigu Panevėžys ir Žalgiris išeis toliau, tada... Nu, jeigu neišeis. Jeigu ir ta praloš. Mm. Nu, tai, Žalgiris išeis, aišku. Nu, tada prasme, bet vis tiek, jeigu praloš, nu, tai... Nu, ne, net gali būti ir lygiusias baudiniai, žinai, irgi. Tada jeigu nesvarbu, jeigu nepateks toliau, tai, nu, reiškia, Europoje sezonas, nu, totalus pravalas. O tai gal, davai sudėliojom šios savaitės baigtis. Nu, paspėliokime, kaip, antradienį žaidžia Skopjeje, taip, ten, man atrodo, naujam stadione, tai irgi ten turėtų būti geras stadionas, gera aplinka, Žalgiris ir Struga, tai ko mes tikimės iš rungtynių? Vienas, vienas. Ir? Nes čia to neužtenka vienas vienas. Nu tai, jeigu aš daviau kem 6%, tai... Tu sumažinai. Ja. Tai aš sakyčiau, bet kad... Bet nepraeina Žalgiris, turi minį? Jo. Nu gerai, aš tai kitaip manau, bet... Nu aš irgi čia kaip Panevėžio atveju manau, kad... Nu, aišku, tų atsitiktinumų, nu ne atsitiktinumų gali būti, kad Fortuna kažkur kitur pasisuks, bet nu, Žalgiris irgi man parodė, kad yra geresnė komanda, o ne taip kaip su Balkani, kur... Atsakomasis mačas dviejonių kėlė. Dabar numatai, kad yra viena komanda stipresnė už kitą, bet tai reikia aikštį parodyti, aš spėjau 2-1. Nu, kažkokia ten forma, bet Žalgiris praeina. Jo, aš irgi manau, kad Žalgiris turi daugiau šansų laimėti, svarbiausia pirmiems įmušti. Nes jeigu pirmas neįmuši, tai greičiausiai gali būti problemų. Aš, kaip sakiau, na kartą irgi tikiu, kad Struga žais kitaip negu LFF stadione. Nu, aš tai manau, kad žymiai geriau. Nu, bet kitaip, žinai, tada ir atsivers daugiau erdvių Žalgirio kontratakams, o žalgiriečiai kontratakot mokat. Aš kažkaip galvoju, vieną, jeigu įmuši pirmą, tai tada bus daugiau įvarčių, bet nu, 2-0 duočiau tokį, bet Žalgirio pergalį. Nu, o toliau, Panevėžys. Aš 2-0, Panevėžio. Laimė, 2-0. Nu, tu turi jau sakyti, kad laimės, nes čia pas tave kitų variantų nėra. Nu, pateks kitą etapą. At aš kažkaip tikrai būčiau prieš tas rungtynes ir po pirmo kėlinio, kaip sakant, davęs, kad nors nukirst, kad pateks į kitą etapą. Dabar atsiranda tas faktorius, kai vis tiek išvykos įvarčių nėra, čia niekas nežaidžia, bet aš galvoju, kad gali būti lygiosios irgi. O vat kaip tų lygių atveju baudinių serija, kaip baudiniai serija? Černiauskas geras. Gerai traukia Černiauskas. Patys žaidėjai dėja nemuša. Nu, tu, nu, kai išvardėjai, kurie nemuša, tai nedaug nu, tai, lygų, kurie nu, muša. Tai matai rungtynės su Hegelman Taurėjai, su Neptūnu. A, kur, su Neptūnu ten. Europoje, vat, nu, kiek čia dviejas rungtynės iš eilės baudinių neįmušė. Nu, jo, ties tuo, tai tikrai yra nekokia tendencija. Gerai, Panevėžys laimi per normalų laiką 1-0. Užteks? Gerai, koks, jo, 1-0, tai 1-0. Jo, aišku, kad užteks, nu kaip tai. Neužteks. Dabar galvoju, kas dar mūsų laukia? Hegelmanai. Hegelmanai. 0-0, manau. 0-0, man taip atrodo. Nes, iš tikrųjų, o ko dabar Hegelmanai? Dabar pulti, nei vieniem, nei kitiem dabar čia yra... Nu, man kažkaip gal Škupį tiek jau neprimuš įvarčių, bet man tai irgi čia jau sunkiai matau Hegelman lygiasias. Pralaimėjimą matai. Nu, 0-2, tarkim. Gerai. Nu, vat, kaip ir sudėliojame visus akcentus. Žiūrėk, ai, dar ne visus akcentus. Dar ne visus. Nes mes dabar turime dar ir žaidimą, kurio metu
galėsite laimėti 3 bilietus į Kauno Žalgirio ir Poznanės Lecho rungtynes, kadangi žmonių ten nusimato daug. Kada jis bus, priminkit? Nu tai ne šią savaitę. Netgi rūpiučio kažkaip, trečią, man atrodo, tenais, ketvirtą. Nes iš pirmos rungtynės Poznanėje. Nu kai žais namų rungtynės. Tai va, tai mes pralaušinėsime 3 bilietus dabar, šioje tinklalaidėje ir dar 3 kitame epizode, nes turėsim tokią prabangą savo. Bet klausimas, Aurimai, čia pats kaip esi tai, tas... Čia klausimą beje pristato Lietuvos futbolo teisėjų asociacija, kuri čia su Kauno Žalgiriu sugalvojo tą tokį žaidimą. No, klausimas yra iš taisyklių, iškart pasakysiu, kad Evaldas neteisingai atsakė. Nu, aš pasakysiu, kad Aurimas kažkodėl teisingai atsakė, aš nustebau, bet kažką turi dar savyje iš to... Klausykit, gynėjas saugodamas savo vartus sąmoningai sužaidžia ranką ir apsaugo vartus nuo įvarčio. Paskutinės vilties pražanga. Tačiau atšokusi kamuolį pagriebė kitas polėjas ir sugeba pelnyti įvartį. Įsivaizduoja situaciją, ne? Ant vartų linijos gynėjas bando išmušti, bet polėjas įmuša. Teisėjo sprendimas neįskaito įvarčio, skiria 11 metrų baudinį ir baudžia prasižengusi gynėją raudoną kortelę už paskutinės vilties pražangą. B variantas įskaito įvartį ir baudžia prasižengusi gynėją geltoną kortelę, C įskaito įvartį ir baudžia prasižengusi gynėją raudoną kortelę, D įskaito įvartį prasižengusio gynėjo jokia drausminė sankcija nebaudžia. Tai vat, po YouTube nuoroda rašykit teisingo atsakymo raidę, vienam iš jūsų atiteks 3 bilietai. Aš manau, kad dar reikės tekstiniu būdu surašyti, kad po komentarų skiltyje tiesiog parašysime, bus paprasčiau, galėsit pasirinkti ir sudėlioti, nes nu, mes irgi norim, kad stadione būtų maksimaliai įmanoma daug žmonių. O, nu, kadangi Lenkų vis tiek atvažiuos daug, tai... tai būtų gerai, kad ir mūsų būtų nemažai, nes paskutinį kartą, kai mačiau Lenkų kibicus Dariaus ir Girino stadione, tai tenais vaizdas buvo labai skaudus akiai, nes labai kentėjo stadiono tribūnos. Va, o dabar dar vienas reklaminis pranešimas. Oho. Pirmą kartą, beje, skambėsiantis mūsų tinklalaidėje, specialus GO3 televizijos pasiūlymas mūsų podcasto žiūrovams su kodu vienas futbolas, tai yra vienetukas futbolas, už GO3 televizijos planą TV ir sportas, du pirmus mėnesius mokėsite tik pusę kainos, tai yra 5,99 vietoj 11,99. Kodu vienas futbolas galite pasinaudoti iki rugpjūčio 31-osios, daugiau informacijos rasite go3.lt. Mhm, vienas futbolas. Nu, atkai čia tekstas, nu, jo. Vienas futbolas. Nuo Liepos trečios prenumeratoriams bus prieinamas HBO ir HBO Max turinys. Fantastika. Dar dabar apie, jeigu jau prakalbam apie sporto transliacijas, tai ką mes žinom apie šios savaitės europinių futbolo batalijų transliaciją? Aš manau, kad iš Makedonijos Žalgirio rungtynės bus pagauti lengviausia. Nes kodėl tu taip manai? Aš darau prielaidą, kad net buvo labai lengva pagauti rungtynes pirmasis, nes makedonai sugalvojo, kad net ir per YouTube galima... O tai kaip jie taip galėjo pasidaryti? Aš neįsivaizduoju, kad nieks neblokavo ir per YouTube tiesiogiai su komentavimu, su visku buvo galima žiūrėti. Lietuviškų komentavimu? Makedonai. A, jie, tarsi, jie patys kažkas... Okay. Aš nežinau, kokia jie serbiška kalba. Nu, kad neprisišnekėtume makedonų tik užneką kalbą. O. Nu, kažkas iš ne, makedonų kalba. Nu, kad serbiškai, tai tikrai makedonų. Nu, gerai. Panevėžį, kaip suprantu, transliuos tiesiogiai Delfi TV. Nu, ne televizinė transliacija, bet internetinė transliacija. Tai man atrodo ir per... Ir televizinė gal bus. Per TV bus. Ir per TV. Nu, tai tvarkoja, tai bus galima pažiūrėti. O dėl kiek yra, manau, kol kas irgi... Berods ketvirtadienį jau atvykęs, vykdamas į Kauną, aš ten vidiniam susirašinėjime Delfi sporto supratau, kad bus transliacija per Delfi internetinį portalą. Šiuo metu tos informacijos nėra ir kita vertus galvoju po 0,5. Matyti ir didelio susidomėjimo gal nėra iš abiejų tai pusių. Ten pats klubas turėtų tada nupirkti žmonėm tą transliaciją. O žiūrint į priekį ir Kauno Žalgirį, tai dar nėra nuspręsta. Vat vakar kaip tik su Luku kalbėjau prieš ryterių rungtynes, tai
Sakė, dar nėra nusprendę. Nu, nebus taip, kad nebūtų jokios transliacijos, ar gali būti toks variantas? Bus, bet kol kas, kaip aš supratau, viskas linksama link Vilniaus Žalgirio varianto, kad nu, mokamoj platformoje. Mm. Nu, gerai. Gerai, mokama platforma, tai mokama platforma. Pašnekėsime apie tą Poznanės Lecho matyt, išbandymą Kauno Žalgiriui. Istoriškai tai nieko gero Kauno Žalgiriui, manau, nežada, bet... Pažiūrėsim. Kadangi... Ja, tai matai, visų pirma, reikia žiūrėti save ten, žiūrėti Poznanės Lechą, nu, tai... dar yra per sudėtinga. Vat... Pamatysim antradienį, Kauno Žalgiris žais Gargžduose, galbūt bus kitoks vaizdelis, negu buvo iš Panevėžio, tai bus galbūt lengviau spręsti, kaip ten pasiruošia kauniečiai šitam išbandymui. O dabar tai pereinam prie to, kas A lygoje vyko praėjusią savaitę, dvejos rungtynės. Ir, nedaug tų įvykių? Nedaug įvykių, tik raudono kortelė Davidui Afonso. Bet už ką? Už kažkokį keiksmo žodį, kurį Davidas girdėjo žaidėjų atlikime ne kartą skirtus teisėjui ir teisėjai sakė, niekaip nereaguodavo, o dabar va prašau. Aš tai supratau. Kas Kęstutis Bartuškevičius vėl parodė, tai gal irgi tokia... Bet tradicija nori pratęsti. Jeigu paklausykite intervio tenais Davidas nuo širdžiai stebės, sako, jau tai iš gan toli, jau nueinančiam jisai tą keiksmo žodį mestelio, sakė, arbitras nepatingėjo, sugrįžo ir jau sugrįžo nešinas raudoną kortelę. Tai dabar, jeigu Kuznecovas kiek praleidžia dvies rungtynės, ne, tai... Dvies tik? Ar daugiau? Daugiau sakai? Tik tai... dvies? Nu, dvies rodė. Aš tai atsimenu, tada Trakys gavo ketverios rungtynės, kai Riteriuose buvo ir sakė, kad čia mažiausias terminas. Tai ką jis tokio padarė ten, kad dabar už... grįžtant prie Kuznecovo, tai LFF stadione... Fantastinė ten. Ten, ta prasme, ten net nereikia būti diskvalifikuotam treneriui ir žymiai geriau ateiti ir iš viršaus žiūrėti, negu būti apačioj. Taip, jis ten galėjo tiesiog po savo techninę zoną. Jis taip ir buvo, tai taip zonos, ir sėdėjo. Ten mačiau Martynui Vasiliauskui, jisai aiškino viską. Ir klausimas būtų, ar gal net geriau matosi viskas? Tai aš tą ir sakau, kad geriau. Jo, o dėl Davido Afonso, taip, man tik tai... Aš žinai, bandau surasti, kaip ten skambėjo. Sakyk. Jo, man... Jisai labai akcentavo tą įvartinę situaciją ir be abejo turėjo priekaištų arbitro asistentų, dabar nežinau, kas ten šalia jo pusėje buvo, nes esą pirmame kėlinyje, kai bangos futbolininkas norėjo išmesti kamuolį iš užribio ir padarė kelis žingsnius iš tos vietos, tai buvo sugrąžintas atgal. O jisai priekaištavo, kad kai Sarpongas išmetinėjo, tai esą Sarpongas visai ne iš ten išmetė. Bet aš žiūriu pakartojimą ir Sarpongas realiai, tai jisai niekur nenuėjo. Jis tiesiog kuris pats baimė kamuolį, iš tos vietos ir išmetė. Ten gal priekyse, kad kamuolys buvo netenais kažkur. Keli metrai, gal, nu, nes jis ten kaip tas kamuolys, kas irgi taip ten jis nežai kažkaip skėjo. Jo, bet tai ten tie, nu, kokie, nu, 5 metrai ten tikrai netrodo labai daug. Tai žiūrėkite, tai ar turėjo tada arbitras paprašyti, kad Sarpongas, nes jisai, žinai, jis nėjo su to kamuoliu, sakau, jis nebuvo taip, kad jis bėgo su to kamuoliu 5 metrus ir tada išmetė. Jis tiesiog galbūt ne iš tos vietos tą kamuolį išmetė, net ne ten, kur jis skirto. Tiesiog jis paėmė tą kamuolį ten, kur jam padavė ir jisai išmetė. Čia turbūt visi nuopelnai burbai, kad nu, žinojo, kur reikia stovėti, aišku, ir Sarpongas gerą perdavimą atlygo. Bet aš pacituosiu, rungtynės vėlavo 5 minutėm, nes džiugo komandos vartininkas nebuvo pasiruošęs tvarkingos aprangos rungtynėms. Mhm. Bangos vyriausiam treneriui Markės Alfonso David. Afonso gal? Gal. Parašyt Alfonso, tai nežinau, ar čia... Visur Afonso yra Davidas? Nu tai ne, taip yra, bet nežinau. Po rungtynių buvo parodyta raudona kortelė už necenzūrinius įsireiškimus teisėjų atžvilgių. Bangos komanda neparūpino tinkamas apsaugos po rungtynių ir neužtikrino teisėjų saugumą. Nu tai tas saugumas ten eina kalbos, kad ten teisėjai ir vandeniu aptaškyti. Apipilinėjai. Iš tribūnos, kai išeidinėjo, ta prasme, ne? Tai aš pamenu dabar, kai Telšiuose, Alytuje Dainava su Džiugu žaidė, tai irgi teisėjus išeinančius iš aikštės tenais gana, nu, bet fizinio kontakto nebuvo, bet jau baubimų ir visokių ten kitokių. Šiaip labai gaila, kad mes nežinom, kuo baigės tokios situacijos, bet jeigu buvo pilamas ant teisėjų vanduo, tai čia nu, banga šiuo atveju turėtų būti kaip klubas. Nubausta, nu, ir stipriai nubausta. Čia jau yra, nu čia rimta yra. Nu gerai, šiandien pila vandeniu, kitą kartą iš to vandens buteliuko paleis. Nu jo.
Nieko gero, bet emocijos emocijomis. Šiaip rungtynės žiūrėjote abu? Aš nemačiau. Aš tai žiūrėjau. Nes aš irgi, aš pasižiūrėjau, man buvo smalsu, kadangi bangą komentuosiu, buvo įdomu, kaip atrodys naujokai, bet aš dar kartą ir vėl įsitikinau, kad Telšių Džiukas žengė labai stiprų žingsnį į priekį, pasikviesdamas naujokus, nes Maikomas, aš nematau jo instato, bet aš turiu įtarimą, kad pas jį turi būti labai geras instat balas. Nu, aš ir, nu, kamuolių beveik nepraranda, visi perdavimai į kojas ir ten kartais net iš netokių lengvų situacijų, nu, iš tikrųjų. Ir jis laimė, žinai, jis perima kamuolį, jis, apasme, jis labai rimta jėga, džiugia ir aš net nežinau, čia kaip jiem pavyko nuraškyti tokį žaidėją. Ir man net kas keiščiausia, kad šiaip, nu, vis tiek, nu, Rapalavičius, tai, nu, svarbu žaidėjas ir ten anksčiaugi būdavo visada problemų, kai žaidžia gynyboje Kudinovas ir Mika, nes nu, kaip vidurio gynėjai, nu, antropometriškai net nepanašus į vidurio gynėjus, bet tas vidurio gynėjas serbas jaunas grįžo, taip atrodo su to kamuoliu taip kartais truputį dega. Bet, jūs ten, nu, man buvo pačiai pradžioje, nesudegė truputėlį. Bet jis irgi, nu, kaip Keitos atveju, jeigu tu nu, nemokite išpildyti, tai nerizikuok, ten spirki priekį ir viskas, tai bent jau su gynybais ten tikrai gerai susitvarko ir aišku, ten ta džiugo pergalė tose tarpusavio mačiuose turėjo ir anksčiau kažkada būti, nes vis tiek ten komandos daugiau mažiau būdavo apylygės gal tas rezultatas. Gal 12 iš eilės. Nėra tai labai... Nu, bet 10 tik tai, nu kaip, 10 tarlygoje. Dėsningas gal ten turėjo, nu gal vienas, manau, turėjo būti, bet nu, kažkada jau turi ir džiugui pasisek, nes ten komandos apylygės o juola per tam antram rate, kai komandos žaidė, kur ten banga laimėjo 2-1 tas rungtynės, nu, irgi ten banga nebuvo verta pergalės. Jo, tai... bet džiugo naujokas Sergij Kulinič, kadangi irgi pasitikrinu, nes aš tik sužinojau prieš rungtynės jau, kad toks yra naujokas. Pirmas rungtynės vidurio gynėjo pozicijoje ir super, nieko. Nu, neblogai. Jau, kaip, jokių tenais tokių jo. Klaidų, sugriuvimų, patikimai žaidžia ir dėl vartininko. Kai jis atvyko, kadangi jau buvo su Hegelman rungtynėse, bet dar tik tai apšilinėjo. Na, vat, ir galvojau, kad čia bus toksai kaip rezervinis, nu, Marijos paukšteika konkurencijai, bet kaip jis sužaidė daržduose. Nu, porą tai mirtinų tai... ištraukė, nes ir džiugu irgi tokia problema, kiek jie žaidžia A lygoj, kad, nu, nebuvo tokio, nu, aišku, ten tam, kad būtų ta kokybė, tai turi ir pinigus mokėti tokius, nu, ne džiugo kalibro, bet jeigu pavyks pataikyti ant tokio vartininko, kuris tą stabilumą demonstruos, tai čia iš tikrųjų labai, labai svarbu. Aš vienas rungtynės, bet man patiko jo pats elgesys, prasme, jisai labai ramiai, užtikrintai. Tai aš manau, kad ten tas pirmą minutę tas seivas geras jį ten, nu, aišku, labai ten pakilėjo, nes tengi Piliukaitis mušė, ten galėjo įmušti vartį ir rungtynės gal kitaip klostytųsi, bet kai pirmą minutę tokį atrimi, tai aišku, pasitikėjimas būna visai kitas. O dėl jo tos aprangos, tai pas jį buvo 94 numeris dėl to, kad ir praeito vartininko paskuo, tas pats numeris buvo ir ten prieš rungtynės buvo ta pavardė apklijuota, nežinau, ten galbūt. A, štai kur šuva pakastas, supratau, nes irgi čia Telšiuose jau buvo klausimų, kodėl jis tai 94, kai paskuo tai yra 94. Taupo gal ant marškinėlių numerių. Ant žaidėjų nesutaupė, bet va, ten marškinėlių pataupys. Nu ir dar Suomis Vertti Haninen, kuris šiaip jau debiutavo Telšiuose Hegelman, bet dabar Garžuose truputėlį gyvesnis atrodė toks, matosi, kad gali būti kažkas iš jo. Dominikas Kubilinskas, aš visi buvau pamiršęs, kad jisai dar žaidžia A lygoje. Nes ten... Kaip keista, jis pernai tokį neblogą sezoną turėjo, ne? Ir čia Šiauliuose taip jį užkasė giliai. Bet... Nu, bet tai žinai, kai jo pozicijoje, nu, vietoj ko tu jį leisi. Kuklys, Paulius, dabar Šimkus. bet žinai, kokybiškas žaidėjas irgi, va, Telšiams, geras, ir dabar dar motyvuotas, suprantu. Nu jo, nu toms apatinėms komandoms, tai tikrai. Tai va, tai mane tas labai toks, žinai, dėl to va, ir Telšių Džiugo pergalė man yra įdomi, nes atsikuria vis tiek intriga ne tik tai, kad ir penkta, ir šešta, ir septinta vietos nebegali būti ramios, kad šiandien jau viską įsprendė, žinai, dabar gali taip išinėrčias važiuoti. Aš dar norėjau, kad ir įteriai laimėtų, tada būtų iš vis, tar 17 ir 22, ir čia tas apatinis ketvertas ar penketas būtų labai arti vienas kito. Ir šiaip Bangos irgi pasižiūrėjau komandą, nu, viskas ten atrodo tvarkoj tokia, dabar įdomi komplektacija, aišku, trūko tenais kelių žaidėjų, bet čia Karolis susiminė gal, kad yra karmos dėsnis, tai kai Banga nusinečia 3 taškus Alytuje, kur galėjo būti lygiosiamis irgi. Nu, nebuvo ant tiek gera, kad galėtum... Taip. O čia irgi galėjo, čia nebuvo galbūt verta pralaimėjimo, bet va, tas vienas epizodas, kur tu matai, kad gynėjai momentaliai kažkaip išsijungia,
Telšių Džiugo žaidėjai, žinai, dažnai matai futbole, kai tie skuba įvesti tą kamuolį, kuo greičiau įvesti. Ir labai retai matai, kad tas skubėjimas, tas noras kuo greičiau įvesti, duotų rezultatą. Va dabar iškalbingas pavyzdys, kai kuo greičiau tai padarėjai, tiksliai padarėjai, laiku, prašau, Matėjus Burba. Ar kiek mes esam kalbėję, kad nu, Burba neišnaudoja, tai ten neišnaudoja. Tokio momento, tokio, taip, taip. O dabar nu, nebuvo pats lengviausias tas... Kairė koja, tokia, ir, čia labai, ir, labai ir, ta prasme, sunku įvertink, išpildė tokį. Įvertink dar, nu, ta... Kampas dar buvo nusisukęs, dar truputėlį ne pats kažkaip jo ten priimė, bet aišku, ir gal ir Bertašius tenas, nežinau, kam ten priekaištavo po to Šveikauskas, bet realiai tai sugriuvo gynybą, bet ir gal ir vartininkui nevertėjo ten išeidinėti toks turbūt, buvo. Turbūt, kad ne, o Nu, bet čia po to jau klausimai tokie ir kyla, žinai, ar vertėjo, ar nevertėjo, tada buvo momentas toks, jisai primė tokį sprendimą ir nepasiteisino. Tai va. Bet man pačios rungtynės patiko ir patiko labiau negu Riterių ir Dainavos rungtynės, nors, tai, nors čia atrodo po Vilniuje daugiau tų įvarčių buvo. Nu, bet, žinai, labai, bet labai žemos kokybės rungtynės. Ta prasme, iš abiejų komandų pusės labai žemos kokybės rungtynės. Net nežinau, ką daugiau čia pasakyti. Nu kodėl? Pirmas kėlinis dar turėjo tokių nu, bet tai, malonesnių bet, epizodų akį. Bet dažniausiai dėl klaidų tie epizodai, nu, ta prasme, labai daug tokių kamuolio nesusistabdymų, išmušimo į užrybį. Nu, ir apie Riterių gynybą net švis, nu, net nežinau, ką pasakyti. Aišku, nu, pasakyti apie naują gynėją, kad tiesiog naujas gynėjas neįsipaišė. Į... Neįsipaišė nu. Kol kas, jis tiek be žaidimo yra... Galėjo treneris jo ar neleisti, aišku. Galėjo. Nu, kas buvo iš variantų dar, nes jeigu jau po tai to... Tai po to Grigaravičius. Būna, taip, tai Grigaravičius žaisdavo kairiuoju tuo... Aišku, ir Dainavos realizacija vėl buvo, nu, kiek gauna momentą, muša į kampą, bumti įvartį. Man tas pirmas įvartis, žinai, aš tarp pasižiūrėjau pakartojimą vėliau, Vitkauskas tarsi vienu momentu jisai, žinai, pasižiūrėjo, kur virpstas yra, bet toks jausmas, kad jisai vis dėlto neįvertino to atstumo, žinai, nu, nes vis tiek atrodo, nebuvo labai stiprus smūgis. Man atrodo, ir gynėjas biškį prilietė kamuolį. Nes jisai šiaip išsitiesė tarsi siekti, bet aš nežinau, nu, aš tikiu, kad vartininkas galėtų tokį kamuolį pasiekti, žinai, ir išmušti. Nu, nebuvo, kad tenais iš po gynėjų kojų dar kažkaip buvo pakankamai mano galva, taip žiūrinti šalies, visiškai profaniškai, ir erdvės, ir laiko, ir smūgis nebuvo, žinai, raketa, kad ten tuik į patį kampą, kaip biliardo rutulys. Antro, tu to tikrai neištrauksi, kur Sorokinas įmušė. Trečia irgi gerą paguldė, jau tokį, kad užsimko, ką nori poziciją. Pirmas toks labai, manau, ir pačiam Armantui labai apmaudus buvo. Nes... Aišku, taip lyginant su prieš tai kiek vykusių rungtynių, tai Riteriai vėl progų turėjo. Nebuvo taip, kad neturėtų epizodų, bet vis tiek pagrindinis dalykas, bet jeigu Čiukovičius neįsipaišė, tai kol kas, sakykime, visi trys žaidėjai naujokai, nu, bent jau kol kas tuo efekto, nu, kur galvoji, kad vis tiek pakels kartelę kažkiek aukščiau kol kas to efektą. Žinau, aš gal tada labiau optimistas esu šitą. Jo, aš tai man tas Dimitričius tai gerai žaidė, bet vat, tikrai ta parodo dar ir Riterių suolo tokį negilumą. Nu, tai kad dabar buvo ant suolo. Bet tai Odutajo visą sezoną nu, iš esmės niekinis yra. Ir, bet jį labai gyrė komentatoriai, vienas ir, iš geriausių nu, tai, aišku, nu, tai bėgančių, labai gerai. Bėgti neužtenka, reikia nu, ir kažkokį tai nustiekčiau, kiek 22 mačai yra sužaisti, čia yra tikrai daug ir nu, reikia kažkokią tai nu, naudą duot. Ir jeigu jisai nu, tikrai jo visą laiką žaidžia startę, nors taip nu, neišpildo, tai čia aišku ir nu, komplektacijų irgi didelė problema, kad vietoje jo nu, nėra kažkokio kito tokio atakuojančio krašto saugo. Ja, gal rastų pas patį Grigaravičių dar kažką mestų, bet tada kita pozicija atsiveria. Toks jausmas, kad... Vat... Nu, dar dabar vėl Filipavičiaus nebuvo, bet šį sezoną dažnai Filipavičiaus nėra, tai vėl tas toks... Gal šį sezoną dar nebuvo Filipavičiaus, tokio, kuris buvo per ten. Pernykščio nebuvo, ja. Ne. Bet aš vis tiek, toks, man toks optimistinis vaizdas buvo, nes Palafozas, Popovičius ir bet kas kitas, kurie ten būdavo, nu, tai nesižiūrėjo visiškai, nebūdavo ar ten Ebuka Ona, nu, įmušė Tristyvičius, bet nematai to kūrybinio žaidimo. Čia, kad ir tas Haris Handžičius. Nu, gerai, jis dar nepasiruošęs, kaip suprantu, jis irgi jam ten trūksta gal fizinių kondicijų, bet aš žiūrėdamas į jį, aš matau, kad tai žmogus, kuris galbūt jaučia žaidimą, jisai turi kažką, jo, žinai, jis masto. Bet aš vis tiek galvoju, kad jis, taip, manau, labiau gal jau
salės futbole perverstų bokštų žaidžiant. Bokštų, tai... Manau, va, ten tai iš vis... Ir matai čia dar koks super. Dalykas, kada yra va, tas priekį polėjas, tada Popovičius tai. Patrauktas į kraštais ten, nu, irgi komfortabiliau jaučias, negu būdamas priekį. Tai... Ir aš tikiu, kad jie gerai, jie dabar neišovė tenais, aišku, ta, buvo ta įvartinė situacija, kur atrodė, kad galbūt įmušė Riterių žaidėjas, po to man tai, kad tenais Naglis Paliušis visgi pasidarbavo, bet jeigu ne jis, tai būtų Hančičius įmušęs, okay. Čia variantų nedaug. Bet ir buvo ir dar pora tokių situacijų, kur galbūt anksčiau tame sezone nu, taip lengvai nesusikurdavo. Nu, tai juda kombinuoja, aišku, kiek liko rungtynių, 14, ne? No. Tai vat per 14 rungtynių dabar klausimas, ar Riteriai spės padaryti tai, ką padarė praėjusio sezono antroje dalyje. Tik tada jie lipo, aišku, į dikovojo dėl Europos, tai o dabar dėl išlikimo. Tai esmė ta, kad vis tiek turi lipti. Tai va, dabar esmė ta pati yra. Kitas turas bus su Džiugu. Tai ten, jeigu pralaimė ir jau nu, no. ir nuo Džiugo šį taškai, nuo Suduvos 4. Buvo, tai... mes spėsime? Tai mes spėsime. Tai aš, ne, čia šansų. Aišku, gali pralaimėti, žinai, bet... Tada bus bet man tas pirmas kėlinys jo daugiau pozityvo davė. Šiaip jau manau, kad ta sėkmė turi ir į Riterių pusę ateit, nes anksčiau į tą sėkmę neateidavo, nes jis tiesiog progų ne, nu, nesusikurdavo ir nebuvo kur to sėkmės į save patraukto. Dabar manau, gal jei taip žais, gal ir kažkokį tą top 5 ar net gal top 3 komandą gali kažkada taip. Nu, vat, pasigaut. Jo, nu, va taip, tai panašiai kūrėm progas. Šiaip vakar ir Dainava žaidė, nu, silpnai žaidė. Tik tie, kad labai gerai realizavo taip, progas. Taip, pas Dainava ir, ta ir sudėtis dabar tokia išbalansuota, išmėtyta ir tai, kad jie laimėjo, tai čia gali labai labai atsikvėpti iš tikro, nes dabar tokioj sunkiausioj sezono fazėje tai va, tikrai komanda parodė kad yra. Kaip čia buvo dvi labiausiai nelaiminčios, ilgiausiai nelaiminčios komandos. Jo, ir dabar gali ir Dainava tikrai lengviau atsikvėptų, jeigu dar prieš Kauno Žalgirį užkabins kažką, tai vėlgi manau, kad nu, matant, kaip Riteriai taškus renka, kaip Džiugas renka, nu, tai manau, kad jau nu, sunku bus Dainava su ten 28, 26 taškais. Bet šiaip dabar, žinai, Dainavos rotacija bus gilesnė, nes jeigu šiose rungtynėse ir Naglį Paliušį metė į kovą... Tai nežaidė kiek? 3 žaidėjai nežaidė dėl diskvalifikacijų. Ne. Dar dėl to naujoko Emanuelis Pereira, šiaip, žinai, nu, žaidėjas kažkaip kažkokiu tokiu ypatingu žaidimu man jisai neįsiskyrė, bet prie trečio įvarčio, atkreipiau dėmesį, nu, daugelis tiesiog iš to krašto būtų atlikę aukštą perdavimą. Jis ir vieną perdavimą atliko tokį... Pažemę žaidėjų, kuris turėtų paimti į kojas ir antrą kartą, kur jau galvoju, arba jisai duos kamuolį atgal, arba, nes, nu, arba kokį skersą tai kals ir... įsitikinau, kad nu, čia geras žaidėjas, kai jis nu, tikrai, kad potencialo turi, kažkur buvo apie gal 10 minutę, rungtynių pradžioje jis tokį skersą padarė, kur gal net komandos draugas nesitikėjo, ten praktiškai nu, nebuvo ten kažkaip ir tokia dėkinga situacija, bet tokį prastrėlą padarė, kad nu, aš tokių lygoj daug nematęs, kad būtent nu, tokie ten, nu, sakau, ten, gal kada atsisuksi, pamatysi, ten iš tikro, nu, tokių lygoj, manau, daug nebūna. Ir taip kai kuriuose situacijose tenai, nu, va, tarkim, eina į pasiaukštas kamuolys ir jis vienu, nu, nedaro antro lytimus į vienu, duoda žemą, šonu, tiesiai į kojas ir, nu, ta prasme, tik paliečia kamuolį ir bėga atsidenginė, ko irgi lygoj šiaip gan dažnai nebūna. Jo. Tai aš manau, kad čia nu, nebereikalo iš Atletiko Mineiro atvažiavo, taigi čia kiek teko irgi ten bendrauti su Alytaus valdžia, tai iš esmės ten tokie žaidėjai įvažiuodavo į Ukrainą ir dėka vieno kontakto vat, ir gaunasi pasikviesti. Bet žinai, kas šią vasarą man tada įstrigo šį Liepos mėnesį, kad tikrai suvažiavo į patinės komandas kokybiški žaidėjai. Ir ne tai, kad ten vienas kokybiškas ar kitas, bet daugelis iš tų naujokų jie palieka gerą įspūdį, kad jie tikrai bus naudingesni komandai, kad jie yra aukštesnio lygio negu tas mūsų vidutinis Lietuvoje žaidžiančių futbolininkų lygis. Jie nebus tik tai statistai. Nebent čia buvo vienkartinis, bet žinai, nu, nu ne, jau, turėtų vis tiek. Jeigu jau žaidė, jau tai ir žaidė. Ja. Nu ir čia, aišku, pagalvoju, kažkaip mes visiškai, arba niekur nemačiau kažkokių minčių apie Bangostą Brazilą, Zé Eduardo. Žmogus, kuris žaidė seriją A, tai Italijos klubuose kažkaip atvyktų į Garštus, į Bangą. Aš nežinau, kas čia jį, nu, kokie turi būti gyvenimo vingiai. Kad, ne, nu, aišku, bet... ten jo ta karjera taip ėjo vis žemyn bet... ir, nu, ir nieko keisto galbūt. Aišku, mes turim daug pavyzdžių, kurie žaidėjų, kurie vienu momentu gal net su Cristiano Ronaldo vos nebuvo lyginami kažkur ir paskui atvyksta į Palangą.
ir matai, kad matyt... Į Nevėžį. Nu, žodžiu, buvo tokių žaidėjų, kurie atvyksta su praeityje didelėmis tokiam biografijomis. Tai va, paminėjai Palangą, tai vienas iš tų, kur buvo su biografija, tai su Saulium Čirba buvo susipliekęs. Apie ką jūs čia? Sportimai, neatsimeni? Kur Saulius norėjo nufotkinti ir jis ten labai didelį nepasitenkinimą. Iš Nigerijos, iš kur jis ten? Jo, Lukmanas Haruna. Žaidė pasaulio čempionate, beje. Nu va, tai tikriausiai apie kažką iš šitų. Tai tiek dabar dar galėtume aišku sudėlioti, kadangi pasakyk, kad gudrus nebus, nes iš trijų trenerių ketvirto dar neišifravo. Yra. Jau yra? Nes aš ryte pasižiūrėjau, nebuvo, bet galvoju, ką jau čia. Ką jau čia rinkti iš tikrųjų? Visi ir taip viską žinote. Paklausykite, Davidas Afonso galbūt daugiausiai pasakė. Tai galim sudėlioti artimiausios savaitės rungtynių rezultatus. Beje, Naglis spėjo jau, ar ne? Nes taip, šiaip rungtynės banga Hegelman visgi taip. Vyks antradienį. Tai Naglis, reiškia, geriau informuotas yra apie šią situaciją. Tai tada išbraukėm iš pasiūlos banga Hegelman. Nes mes, iki šiol pas mane prašyta, kad sekmadienis 19 valanda banga Hegelman. Ir šiaip ar tai baigsis 0-5, žino, kad čia jau pagal seną tradiciją šio sezono Hegelman laimi bangoje 5-0. O dabar, prašom, paaštrinam plunksnas. Šarūnas Tamulinas man priminė, kad aš labai neblogai atrodau ir tiesiu savo seriją. Ai, galvau, kad neblogai šiaip atrodo. Ne, kad tiesiu savo seriją ir spėjimuose tikrai esu užtikrintas. O ten nieks neatspėjo praėjusią savaitę? Atspėjo vienas telšių futbolo žinovas, matyt, grinai. Nu, tu spėjai, kad telšiai laimės 1-0 tik dėl to, kad esi telšiškis. Ne, aš tą dariau dėl to, kad nu, matematiškai, kad kažkada tokios serijos nu, turi baigtis 12 rungtynių ir taip per didelis. Ir aš jau kažkaip... Galvau, jeigu po to Riteriai laimės, nes nu, aš tikrai tikėjau, kad laimės, tai... Tai spėsi dabar? Tai būčiau, kaip čia, būčiau net pavadinime, kad 13 dega, žinai, kas būtų geras. Bet dabar pradėkime nuo 24 turo, antradienį, tai yra rytoj pagal mūsų laikrodžius. Gažduose banga priims Kauno Žalgirį, abi komandos piktos, abi komandos alkanos. Viena komanda turės trenerį, kita komanda turės trenerį tribūnoje. Nežinau, čia nuo to kažkas skiriasi, jeigu Davidas Afonso... A, lygoje bus... tai jokio skirtumo šiaip nėra. Nu va, bet žinai, Kuznecovas, man atrodo, buvo Alytuje, bet buvo kažkur kitoj pusėje, ne, išties, tribūnoje. Aš nežinau. Neatkreipiau dėmesį. Nes šį kartą, kai buvo LFF stadionas, tai jisai buvo prie savo komandos. Absoliučiai virš. Taip. Įdomu, kur Gažduose Davidas Afonso galės įsikurti. Nu, ten vis tiek tie bėgimo takai, tai aišku, nepadės. Nu, bet jeigu tu... Ne, jau toliau, iškart, jau tiek tam pačiam Alitui, gerai. Vis tiek tu toliau esi. Tai tada šaunam banga Kauno Žalgiris, iš karto pradėsiu nuo Naglio, nes Naglis šiuo metu atostogauja ir jam niekas nerūpi, o prieš atostogas jis rėžė, kad 0-2. 0-2 bus, va taip atsakė. Kauno Žalgiris laimė. Aurimai, ką jūs? Aš labai mėtaus tarp visų baigčių. Pati pirma buvo 1-1, tai ties tai ir liksa. Teisingai, nereikia čia mėtytis 1-1. Karoli, ką jums sako? 0-1. Kad čia antra mano mintis buvo. Kad kauniečiai 0-1, ne, bet Robertas Vežiavičius tikrai išaikštė. Ir Garžduose, ir banga, ir čia visa šita. Tai aš manau, kad geros rungtynės bus 2-1, banga laimė. Nu, jeigu tęs serija, man sakė, iki lapčio 12. Ne, čia tai gali pataikyti. Taip, Žalgiris Sūduva. Žalgiris Sūduva, 21 diena. Tai yra penktadienis. 19 valanda, LFF stadionas. Na, pabandom 4-0. Pabandom, aišku, čia. Ir nelabai čia tu nuo Naglio toliai pabėgė, nes Naglis šovė 3-1. 1-0. A tu pastebėjai, kaip palygoje Žalgiris pastaruoju metu žaidė, kokiais rezultatais 3-1 varžovas? Sūduva bus palsėjus, kovinga, nevaikiškai. Ir Žalgiris ką, po kelionės duos, parotuos gal kažką tai. Gerai, 2-0. Pala, 1-0, ne, tai aš 2-0. Dabar... Tai tu gali kažkada tą patį parašyti, kai ir kolegos gal iškovosi vieną tašką. Orumas. Ne kažką čia tos... Bet turbūt ne to pasirinktų. Ne kažką kolegos antračiajame rate čia atspėja, tiesą sakant. Va, vienas taškas, du taškai, Naglis du taškai ir aš kol kas nedaug ko atsilieku nuo jūsų. Dainava,
Kauno Žalgiris. Čia Kauno Žalgiris gerai pakrito, matai, banga, Dainava, išvyka į Gargždus, išvyka į Alytų. Na, Naglis sako 1-1. 0-2 čia. Nes, nu, ne, aišku, jeigu tie trys sugrįžę į Dainavos, gal kitaip atrodys, bet vakar, nu, visiškai neįtikino Dainava. Nepaisant to, kad laimėjo. 1-1. Irgi. Eimi iš Naglio pavyzdį, taip. Ne? Naglis šauna, jau parodė, kad nėra šitą kortą. Aišku, čia sudėtinga dabar, nežinau, gal pavyzdžiui, antradienį pusę Kauno Žalgirio komandas bus traumuota, tai diskvalifikuota. Dabar... Ai, kita pusė ateis. Gerai, ką aš ten sakiau, 2-1 laimi. Ką tu čia... 2-1 laimi banga parašiau? Eik tu savo. Čia kai... Gerai, tai tęsim tada, jeigu taip gudriai man sekasi. Tai ir Dainava 2-1. Tai ir Dainava 2-1 laimi. Kažkur vis tiek turiu pataikyti. Džiugas Riteriai, nu čia jau... Nu nespės. Čia jau šansų šitiesų beveik nėra. Aš tai kažkaip ir... O kiek, kelintadienį žaidžia? 23 dieną. Tai... Sekmadienį. A, centrinės rungtynės. Taip, antrą kartą išėlės centrinės rungtynės. Ne, nebus centrinės, nes... Ai, nefilmuos, ne, moterų krepšinis ar krepšinis, žodžiu. Bet 17.5. Tavo 6 kanalą. Tai šaukite. Nu, aš kažkaip, kai įspėjau Riteriams pagaliau į pergalę, tai jie visada mėgsta... Nuvilt. Tai dabar, šį kartą spėsiu 1-1. Ir... Ar dabar, kai bespėji, visą laiką Riteriai nelaimi čia. Tai žiūrėkite, ir Naglis spėja 1-1. Tai dabar, kurį man čia pasirinkti aš variantą? Aš priminsiu, kad jau šiemet 2 kartus 1-1 sužaidė. Rimtai? Nu taip. Nu tai sužais ir trečią. Nu, labai įdomu. Tai gerai, tada aš irgi imu 2-1. Džiugas laimi. Ir kadangi banga ir Hegelį man sutarė, kad pažais antradienį. Antradienį pažais. Taip. Kitą savaitę antradienį filmuoja. Taip. Nu jau mes panašu, kad su tom rungtynėm kažkaip sudėksim. Tai net nežinau. Nu tai spėjame. Nu gerai, spėjame. Už tik koks skirtumas. Jo. 2-1 davė Naglis šitą rezultatą. 2-1 bangai pergalę. Bangai pergalę davė. Su Hegel mano? Nu. Nu, ko, ne? Ai, ne, atsiprašau, 1-2, čia aš visiems duodu 2-1. Naglis gudresnis, jis davė 1-2. Gerai, dabar jūsų eilė duot ką nors. Mes, nu vėl po tokio pasirodymo Europoje, kiek gal manam vėl bus sunku. Tai gal kad tai bus įpykę ir suplėšęs, sudraskys į gabalus. Ir... Nu davai, aš sakau 2-1, kad banga laimė. Atimė iš manęs. Gerai. Aš 1-1. 1-1. O žinot ką, aš liksiu savo ištikimas 0-5. Šį sezoną du kartus komentavau rungtynes bangos ir Hegelman yra abu kartus baigėsi 5-0. Hegelman gerai, jeigu šitą atspėjai pataikai, du taškai. Tai daugiau galima duoti. Gal 5 duot. Penkis ne, iš kiekvieną įvartį. Du taškai. Nu, koks šansas, kad 0-5 yra? Nu tai taip, bet tai dvigubai. Tai pažiūrėk, kad du atspėtų. Gaila tai... jam, tai jis vat, taip. Pas tavo jau 9 eurai yra už laimėtas pirmo rato 3 tai, ir kaip už antro 6. Atsiskaitimu. Aš kol kas dirbu ties tuo dienku. Bankomatas. Ne, nes man per pusantros dienos jau reikėtų. Moldovai iš tie nesikotiruoja. Man irgi gerai reikėtų, nes aš dabar vykstu į brangų miestą, tai žinot. Ne, tai žinai, užsienį kad aš... Užsienį šitie pinigai nesikonvertuoja. Nebūčiau. Bet ten irgi eurai. Kaip? O dabar... Pirmadienis, 24 diena. O kažkaip jūs labai nukreipia temą. Panevėžys Šiauliai, žiūrėkite, centrinė turo dvikova. 23 turo centrinė dvikova, Panevėžys Šiauliai. Taip. 1-0. Panevėžys. Taip. Aš žinai, kad Šiauliai pasipildė Rolandu taip. Baravyku. Taip. Ir aš pavyzdžiui, vat, ir kalbėjau su specialistais Kaune, ir jie pritarė mano minčiai, kad... Bent jau kol kas daugiau naudos duos Šimkaus atvykimas. Tai čia net nu, su visa pagarba, čia net gal ir specialistams. Nereikia būti. Specialistų nereikia būti, nes pas Šiaulius krašto gynėjų pozicija gal net, nu aišku, nežinau, aš kiek laiko Vaitkūnas grįž, bet jeigu jis grįž po savaitės, o Baravykas tiek laiko nežaidęs, tai čia ir lasda turi du galus, bet tai ten krašto gynėjo, tai pas Šiaulius. Yra užtektinai, jeigu jie dar trimis vidurio gynėjai žaisti, ten ir šešplaukis kraštus degint gali, žodžiu, čia net ir nespecialistai. Taip. Gerai. Nu, aš tiesiog replikavau Evaldo, ar žinai? Panevėžys Šiauliai, anot Naglio, baigsis visiškai kitaip, negu kad prognozuoja Aurimas. Lygiosiomis, ane? 0-1. Oho. 0-1. Naglis yra ištikimas Šiaulių fanas, mes nekartą tai matėme. Taip. O žinau, kad aš manau, kad baigsis lygiosiomis 1-1.
nutrūks pagaliau Černiausko sausų rungtynių serija lygoje, nes jau kiek jis ten... O kaip jūs praleido 2-1? O būsiu nestandartinis, originalus, taip, originalus ir dabar va taip, 1-1. Kol kas tiek, nu ką, žiūrim toliau, ką mes kur mes toliau galime eiti? Nu tai Vad Electrical. Vad Electrical, taip. Sibet, čia mes geriam Evaldas labiau unikos labai. Vandenį, kuris yra negazuotas ir kuris... 5 jodo naudas taip, turi. Taip, atras 5 jodo naudas, jodas padeda palaikyti normalią pažinimo funkciją, išgautas ir išpilstytas naudojant saulės energiją. Tai yra unika. Jo, čia Radleris, ten apie Gautry sakiau, Sibetas sakiau. Būtų gerai, kad, žinai, mes vat priprognozavome, kai baigsis, aišku, kada nors būtų gerai, kad ir Sibetas kažką paprognozuotų nu, tai, mums. Okay. Kai grįžti, nu, per atostogas ne ką veiksite, gal galite irgi, žinai, ten. Aš jau esu pasižymėjęs, ką veiksiu. Fantastika. Vad Electrical, gerai? Vad Electrical, tai yra mūsų tautiečio Vadimo Tyščenkos įmonė. Sėkmingai, pabrėšiu, sėkmingai vystinti savo verslą Jungtinėje karalystėje bei planuojantį žengti į Lietuvos rinką. Rinka. Su Vad Electrical jūs būsite ramus dėl savo namų. O kodėl? Nuo lemputės įsukimo iki pilno namų elektros sistemos įvedimo. Tiesa, kol kas priminsiu tai ne Lietuvoje, nesidžiaukite, bet kažkada ateityje, net netolimoje, bus visas šitas stebuklas ir Lietuvoje. Žodžiu, Vad Electrical, tai futbolui nebejinga kompanija. Ai, beje, kažkada gal Vadimas, dabar galvoju, kažkada čia grįžta, gal irgi užsuks. Kažkaip jis vat grįžta ir neužsuka pas mus pastaruoju. Taigi mokslai buvo. Mokslai buvo, o dabar nebebus mokslai. O dabar mokslai pasibaigė pailsėtis laikas, taigi. Gerai. Nu, ir viskas kažkaip ir galim baigti, ne, žiūrėkit, 11 val. 24 minutės mes praktiškai per nepilnas. Ai, dar gal kokių trupinių turite? Ne, neturi trupinių. Pirmą kartą mes galim be trupinių baigti. Žinai, koks trupinys. Liepos 22 dieną, šeštadienį, moterų futbolas su trenksmu grįžta. Aš kažkaip galvojau, bus kitom dienom, bet dabar jau matau aiškiai, kad Baltijos moterų futbolo lygos kertinės, esminės, pačios svarbiausios sezono rungtynės, Šiaulių Gintra, MFA, Žalgiris, MRU. Tai vyks Liepos 22 dieną, Šiauliuose, berods 19, 17. Pasižiūrėkit, kažkur tenais, tarp 17-19 valandos. Va. Tai prie klausimų turbūt. Galime prie klausimų, nes jų yra. Ir į kai kuriuos netgi aš bandžiau gauti atsakymus. Atsakė, kaip Bartų sveikatos neoficialus atstovas. Ai, nu, paplūdimio turas savaitgalį vyko... Kupiški. Kupiški. Ir ten iš pradžių sužaista grupė, tai grupė laimėjo Kauno Aleksotas, o ne Vilniaus Eagle. O kas yra Kauno Lesote? Nu, kokie ryškios asmenybės yra kokios? Ten vadovauja Rimvydas Bakus, jeigu atsimenat tokį. Atsimenat tokį, taip. Po to yra Paulius Gedraitis iš rinktinės ir dar trys rinktinės. Nu, keturi rinktinės žaidėjai yra. Tai... Okay. O įgol kas iš ryškesnių? Vasilij Novičkov, Pavelas Smuko. Ai, tai... Aš nežinau, ar Pavelas šiemet žaidė, bet nu, ten irgi nurimta kapela, ten 11 metų iš eilėse čempionai. Tai... Radavičius, manau, nežaidžia, nes nu, kiek jis gali tenais kankintis. Kad jis už įgolą nežaidė. Jis už audrą žaisdavo, už... Tai gerai, neapsimetinėsiu, kad kažką suprantu apie tą jūsų paplūdimio futbolą. Beje, Klaipėdoje bus... Šiaip tai labai faina yra. Nu, Ignalinoj berods bus finalinis turas, ten ir paaiškės, kas yra kas. Nerijus Genupskis vėl rengia paplūdimio futbolo turnyrą Klaipėdoje. Tarp Klaipėdos ir Palangos kažkur ant smėlio ir vėl kvies presą. Ir aš jau mačiau, kad presą vyksta jau registracija. Bet jeigu mes į Žagarę nenuvažiavom, tai aš neturiu daug vilčių, nededu daug vilčių ir dėl... Gerai, startuojam. Vygantas iš komandos Pilk. Malonu. Ar netrodo, kad Riteriams logiška baigtis eiti pirmą lygą su mažesniu biudžetu ir remtis akademijos žaidėjais, neįleisti milijoną tikintis patekti į Europą ir gauti 200 PM ar 500 už porą etapų? Mhm. Nu, viskas būtų paprasta, jeigu nebūtų kontraktų, tada tu gali ką nori daryti dabar. Nu, stiek, šitoj vietoj gerai, kad pavyko su Brisola lengvai susitarti.
Tai jau nutraukta, nes jo, vis dar nepaskelbė šito. Nu dar, tai jau šiandien bus paskelbta. Tai ta prasme, tai va čia pavyko sutaupyti, nes Brisola buvo brangiausias riterių žaidėjas. Virš 5000? Manau, kad taip. Bet žiūrėk, dar gal ir nėra to klausimo, bet neatmeskime tokio scenarijaus, kai riteriai visgi iškrenta į pirmą lygą, bet laimi LFF taurę. Ką tada daryti, pavyzdžiui? Nežinau. Nepisivaizduojas, tiek, tu gauni taurę. Dar kol kas toks scenarijus, bent jau iki vakar, nu, sunkiai buvo įsivaizduoja. Tai ir dabar atrodo sunku, bet, žinai, ne, bet tai turas po turą eina, tai aš suprantu, kad čia dabar, jeigu ten prieš 5 turus atrodė neįmanoma, tai dabar jau... Bet paminėjai kontraktus ir aš galvoju, iš tikrųjų, vat, tiem žaidėjams, kurie dabar turi kontraktus, nu jiems pirmą lygą, aišku, yra žingsnis atgal, net nežinau, ar čia, ypač užsieniečiams, žinai, tai gal jie ir savaime priimtų sprendimą. Tai gal, aš nežinau, galbūt net, nu, ne, turbūt tokio punkto nėra, nes nieks neįsivaizdavo, kad tai yra įmanoma. Bet galbūt, jeigu yra šabloninė sutartis, tarkim, iš... Nu, užsienio kažkur, tai galbūt yra įrašytas punktas. Nežinau šito dalyko. Taip, Vygantas tęsia, galbūt Žalgiris kažkaip ir dasikapstys iki konferencijų grupių etapo, bet pripažinkime, šių metų Žalgiris nepernykštis. Kodėl Žalgiris padarė tiek klaidų su komandos formavimu? Iš esmės visi tikisi, kad Gertmanas patrauks, o Javusi pabėgėsi muš, bet to nepakanka, visiškai neveikia kraštai. Ar sutinkat, kad komanda sukomplektuota per daug vienpusiškai, su daugybė aikštės centro žaidėjais ir visiškai nėra kraštų, arba jie nežaidžia, kaip pavyzdys Bopesu, kuris yra pernykščio žaidėjo šešėlis? Na, Karolė. Nu, tegu Vygantas ir neįsižeidžia, bet aš į tokius klausimus matau prasme atsakinėti tik tai po atsakomojo mačo su Struga. Nu, bet tai čia nereikia Europos šiaip... Nu, tai jo... Nu, tai nu, silpnesnė komanda yra negu pernai. Nu, dėl ko? Mano nuomonė, tokio antro kaip Oliveiros nėra. Nu, bet jeigu... tai tas irgi, nu, tai Oliveira vietoj Oliveiros, o Javusis šiemet mušė įvarčius, o rungtynės su Balkan irgi pirmos, nu, identiškos buvo ir ten viskas išvykoje pasisprendė ir po to sezonas įgavo visai kitą prasmę. Tai aš, nu, aš sakau, aš noriu dar palaukti ir tik po to, vat, jeigu praeis, nu, jeigu nepraeis, tai aišku, jau tada galim daug kelt klausimų, nes, nu, esminis tikslas neįgyvendintas, nu, tas kaip ir vienas iš tikslų, nes po to norint žaisti grupės reikės 3 varžovus eliminuoti. Tai aš dar susilaikau nuo komentarų, nes praeitais metais panaši situacija buvo ir apie daug žaidėjų panašiai buvo kalbama. Aš tai net čia, aš gal ne dėl to praeis, nepraeis, nes bet kuriuo atveju net ir praėjęs Trūgo, jas, nu, neturi šansų. Čia gal tas Sarajus tai ne Malmė, tai bet kuriuo vis tiek reikės įveikti bent vieną varžovą, kad patektume į grupės. Čia jau bus iššūkis. O dėl komplektavimo, Vilma Vinslovaitinė pastaraisiais metais gan aiškiai sakė, kad ji yra sporto direktorius. Nu, pasinau, kad jinai jų perprato. Nu, taip, viskas, nu, žino. Aišku, gal nu, va, tas sėkmė užliuliavo, bet sakau, nu, čia aš irgi ne, tai, nu, labai dar į detalės veltis ir nematau. Ir yra, kad nepataikai. Nu, tai jau dabar, jeigu tu atleidi Bilal Sebai, tai tu sutinki, kad nepataikai. Su Nauri Petkevičiam. Nu, panašu, kad irgi, reiškia, tau jisai netiko. Arba, Mindaugas ten... Nikoličius sakė, kad pataikyti 70 procentų, jei pataikė su 70 procentų žaidėjų, tai yra geras rezultatas. Ne, tai aš nebebijoju, kad ten tu šimtų nepataikysi. Prie to paties Mindaugo Nikoličiaus, aš sakyčiau, kad nu, neretais metais buvo mažiau negu, negu 7 procentų pataikyti. Bet žaidėjų. Mes kalbėsim, žinai, po kelių mėnesių galbūt apie tai, kad o kokius resursus turėjo Mindaugas Nikoličius ir kokie resursai, jeigu mes... Nu, atsirensim į skaičius. Apie šiemet, taip, ne? Kokie buvo šiemet ir ką tu su tais resursais pasikėti. Jo, bet nu, vat faktas, kad tikrai mes va galim konstatuoti, kad nu, aš ir tikėjaus, kad bent kokį vieną tokį rimtesnį atakoje vardą Žalgiris prisiviliuos. Nu, šito tai tikrai tikėjaus, nes nu, gali žaidėjus imti iš aukštesnės lentynos. Nu, Williamsonas, aišku, irgi CV kaip ir toks, nu, neblogas, bet vis tiek, nu, čia tikrai ne tas, ką tarkim gali prisiviliot, mano nuomonė, klubas, kurio biudžetas tarp 4-5 milijonų eurų. Nu jo, nu, ten 3,5. O dėl žalio pasų? O matai, kitas dalykas dar yra, mesgi nežinom skaičių, bet tarkim, Gertmano labai realu, kad pernai alga buvo,
imkim kokie 4000, jeigu Evaldo stadiono kaimynai yra teisūs ir šiemet 8, tai... Nu, kad ir ne 8, bet vis tiek procentaliai tikrai... Ne, tai turėjo padidėti, ir gerokai. Permušė Izraelio kažkokį pasiūlymą. O manau, kad po tokio sezono iki 8 galėjo pakilti. Nu, tai dabar įsivaizduok. Tiems žaidėjams, kuriuos tu ojavusi, kad išlaikytume ir kad jis taip žaistų, nu, turbūt irgi buvo pakelta alga. Ne, tai aš šiaip galvoju su bet kuo, kuo tu dar prasitėsi sutartį iš naujo, tai visiems turėjo algos kilti. Ir kad stipriai. Ir tam pačiam Bopesu, ar Bufui, ar kas ten dar, Paveličiui, Verbickas tas pats liko, tam kažką dar užmiršau. Nu, tik Mikoliūno turbūt nekilo. Nu jo, Mamičius. Bopesu tas pats irgi kontraktas. Tai žinai, tai jeigu pernai buvo 2,5 milijono, dabar 3,5 milijono, tai reikia turėti omeny, kad nemaža dalis tų pinigų išėjo tiesiog didesniam tų pačių žaidėjų algom, o jie geriau nepradės žaisti. Nebent Europos taurėse pradės žaisti, bet pirmose rungtynėse nematint, tai irgi, nu, čia tas trigeris yra, žinai, tas katalizatorius. Europos taurė gali būti katalizatorius, arba jeigu tau nepaeis, žinai, gali būti ir žlugantis faktorius. Nu, pažiūrėsim, aš tikiu, kad Žalgiris praeis trūgą. Tai nebent tas, kas ten, 40 laipsnių temperatūra, ten 5-17 valandą prasideda rungtynės, tai kažkas iš to. Gerai, iš šio sezono 3 geriausia lygos jaunieji Lietuvos žaidėjai. O, aš taip visą laiką už Matijų Remeikį dabar, kai man jo, pasiūlo Remeikis, balsuot, nes... tai vienreikšmiškai, nes... Nu, čia mes su dvim dieną imam jauną, jo, ne? Pirmaujantį komandą, startę žaidžia, stabiliai, tai čia faktas, nu, mantras, manau, būtų Burba, nors ir progų nerealizuoja, bet šiaip tikrai daug naudos duoda, o dėl trečio tai va toks... Aš man patiko Jansonas, kaip jisai įėjo, bet pastaruoju metu... Gal per mažai gal sužaidė. Jo, pastaruoju metu, na, jeigu jis būtų gavęs daugiau šansų, nes jis tikrai, jis vat, kaip sakė, žmogus, kuris daro kokybiškus sprendimus, tarasme, pasibūna ir asistas arba įvarčiai, tai vat... O Suduvoji kokioj? Baltrūnas gal? Bet Suduvoji, nu, vat, tie patys Burzilauskai broliai, nu, jie visi daug gauna žaidimo laiko, bet... Nu, aš va, gal, jeigu reikėtų vat, rinktis, tai gal Baltrūną imčiau, bet gal užmiršau dar kažką, tai bet gal ir... Lubas per mažai žaidė. Nu, o Šiauliuos? Tai Šiauliuose tokio kaip... Jaunai. Va, Micevičius Gabrielius. Mm. Trečias čia. Pastarojais irgi. Jo. Tai... Net gal net, aukščiau gal nei Burba statyčiau, jo. Lietuviai mažinasi atlyginimus, ar Šiauliai neria į skolas? Na va, čia tas klausimas dėl to, kad ar Domantas Šimkus ir Rolandas Baravykas, aš taip galvoju, žinai, Žalgirį žaisdami, kai jie tik atėjo iš Atlanto į Žalgirį, vienas anksčiau, kitas vėliau, tai buvo atlyginimas tarp 2-3 tūkstančių. Nebuvo, jo, nebuvo didelis. Jo, nedideli. Tai, bet tai... dabar jau yra, nu, tarkim, jie pažadė užsienyje, ne? Bet čia yra pusmečio kontraktai. Nu, realiai, tai čia nebus, kad jie ateina 5-6 tūkstančiais. Gali būti, kad... Nu, bet tai 3, kokie 3-4 gali būti. Taigi, jeigu atsimenat, kada Egidijus Vaitkūnas kalbėjo pas mus, tai jis minėjo, kad tai yra, kad Šiauliai patenka į trejetuką pagal algas Lietuvos žaidėjams. Tai... Nu, tai taip. Kita vertus vėl, sakau, čia kiek 5 mėnesiai, iki lapračio tikriausiai pabaigos sudaryta. Ne? Nu, tai tu... Jaučiu, kad gali rasti resursų. Ne, tai ir... kai tau yra šansas iškovoti vietą, tu turi rizikuoti. Dabar, jeigu netimkim po 4000 abiem algos, tai yra 5000 plus mokesčiai. Plus mokesčiai. Nu, tai bus kokie 50-60 tūkstančių. Prieš porą metų tai būtų Šiauliams kosmosas, bet aš tikiu, kad dabar jie sau gali leisti. Ir žinai, tas dar yra faktorius taurė LFF. Nu, jie gali paimti taurę. Tai tu... Ta trečia vieta ar antra, galbūt čia, aišku, medaliai visiems patinka, bet tarkim, trečia vieta, bronza, nu gerai, čia super. Taurė yra dar geriau, nes taurė tu iš karto gauni šansą, dabar Kauno Žalgirį pasižiūrėjau, jie startuoja antram etape, 405 tūkstančių pas juos jau yra kišenėje. Taip. Taip, Kybartai bus tik reklaminė kampanija ir iš tikrųjų kilo Health žais futbol manager realybėje. Jo, tai paklausiau Naglio. Tai Naglis šiuo metu sakė, kad jisai nėra, nu, jis nėra tas žmogus, kuris daugiausiai girdė, bet kol kas čia tik tai kažkokios kalbos. Ir Audrius Paškevičius, kuris Kybartuose labai svariai prisidėjo prie naujojo stadiono atgimimo. Tai anot jo, jokių pavardžių ar įmonių pavadinimų dar nėra. Tai yra apie Kilo Health irgi dar sunku kalbėti. Nu, ir nežinau, kas šiandien padiktavo šį įrašą. Nors rašė, kad neturi dar komunikacijos vadovo klubas ir negali oficialiai atsakyti, bet paskaitysiu įrašą, nes labai gražiai skamba.
Kybartų bendruomenė, išeivyje ir jos palikuonys planuoja investuoti į klubą iš meilės Kybartams ir FK sveikata didžiosiamis raidėmis. Nu, jeigu jau Kybartų išeiviai ir palikuonys išeivių investuos, tai tada gal ir Kilo Health, beje, tai yra nu, tikrai sparčiai auganti ir, man atrodo, su futbolu kažkiek susijusi įmonė, nes ar įmonių lygoje, tai galvoju, SFL tenais nėra tokio panašaus. Ir jeigu jie investuotų, tai būtų kažkas labai įdomaus, bet tik tai sakyčiau, kodėl iki Bartų sveikatą, nes gal dėl to, kad health yra sveikata, jie ten susiję su skaitmeninėmis programomis sveikatinimo. Ne, tai su kažko turi būti susiję ir šiaip. Jo, dabar paskaičiau, jie pradėjo nuo sporto, žinai, tų programėlių, dietų, jo dabar nėra rimtesnius vandenis kažkas apie išmanesias technologijas bendrai ten, širdies tikrųjų tokios lygų diagnozavimo ir gydymo ir panašiai. Nu, tai vat. Bet jeigu matėte Kybartų sveikatos aprašymą, kvietimą pateikti savo paraškas į vadovo funkcijas, tai. Pareigas, tai nesudomino, ne? Karolė. Už naglį. Už naglį. Aš irgi naglį pasiūliu, bet naglis kažkaip... Gal motivuoti jį papildomai reikia. Sakė, kad jisai, kaip čia sakė, kad čia reikia žmogaus orkestro tokioms funkcijoms. O šiaip naglis, man atrodo, primena tokio žmogus orkestras, gali visko daryti, ne? Kuris klubas iš AR pirmos lygos finansiškai nestabiliausias ir kada gul šalia Stumbro? Bet dabar iš A lygos, ar yra nestabilus finansiškai? O iš pirmos lygos, tai čia nedaug tų klubų. MML turbūt, City. Ai, nu, vėl prisišauksim, sakys, kad šiandien... Tu žinai, kad mums griežtai spėjimą iš MML taip, mačiau. City gavome, kad neprisišnekėtume. Nu, tai o ką mes į tai? Ką čia, tu, ką čia nu, tai ką mes tai? Geltonoji nu, spauda galvoja? Argumentuoji kažko, čia tiesiog va taip šoviai dabar iš greuni. Greuni klubą. Bet bus labai įdomu pažiūrėti, kaip MML City atrodo. O gerai, atrodys. O be Marijampolės... Nu, gerai, visi kiti, nu kas, Kretinga, Plungi, turi tas pats Transinvest, mes apie kuriuos labai daug šnekame. Aišku, man atrodo, kad Transinvest vis tiek stovi ant vieno žmogaus realiai tų pečių, tai vat irgi klausimai, žinai, kaip tam žmogui, ar be jo įsilaikytų komandą ar ne, ar tai būtų. Tai va, tai aš sakyčiau, kad Transinvest yra tokia pavojingoje situacijoje, nes tai realiai yra vieno žmogaus klubas. O ir MML City, nes tai iš vis nebeaišku yra, kokio žmogaus, kieno ir... O daugiau pirmojo lygoje tokių ir nėra ryškių dalykų. Gal žinot, kada bus naudojamas VAR Europoje šiais metais? Nu, prašau atsiminti. Tai čempionų lygoje jau buvo, o konferencijų lygoje tik nuo play-off etapo. Tai čempionų lygoje nuo trečio etapo naudojamas. Nuo pirmo. Nu, bet pirmo? Tai ten supaprastintas. Tai, ai, nu, nu, normalus VAR-as... Nuo trečio, nu, čia taip pat kaip ir su... Suglimt žaidė Žalgiris, tai dėl taip. To taip ir o va Lietuvoje, dabar irgi nesakysiu, kas man taip sakė, bet girdėjau, kad buvo planuojama jau šį sezoną išbandyti A lygoje. Tai... Paaiškėjo, kad gali būti sudėtinga, tai greičiausiai išbandys varą realiausia, kad LFF taurės turnyro finale. Aha. Tai nu irgi būtų, manau, įdomus variantas pabandymui. LFF stadione jau buvo kažkas panašaus į VAR monitorių rungtynėse prieš Strugą, vat nežinau, ar juo naudojosi. Praeitais metais to prieš Bodo Glimt buvo VAR ankstesnėse etapose ir Europos konferencijų lygose nebuvo. Nu, tai iš esmės tas pats liko. Tik ta vat su paprastintas atsirado, ko nebuvo. Rezultatai europiniuose turnyruose atspindi šio sezono A lygos nuosmukį ar tiesiog klubams nepasisekė? Susimastin dabar. Aš šiaip Karolis gerai sakė, kad... Neatspindi. Ir čia net neatspindėtų, jeigu ir visi keturi imtų ir nepraeitų. Aš žinai, taip sakyčiau, man šio sezono A lyga yra ženkliai konkurencingesnė. Taip, bet aš negaliu pasakyti, kad jinai, tarkime, kažko labai būtų pažengusi. Gali ir SFL-as būti labai konkurencingas. Tai C divizionas SFL yra žiauriai konkurencingas. Bet jis bet... tikrai yra silpnesnis už A divizioną. Man taip, visiškai. Bet, nu, nuosmukis, nu gerai, tai kam nepasisekė? Nu, ne, žiauriai nepasisekė Kekelmanams, bet gal jie ir šiaip yra silpnesnė komanda. Silpniausia iš šitų trijų porų Panevėžys ir Žalgiris. Jie nelaimėjo, bet čia ne dėl to, kad varžovai kažką labai pasistengė, man atrodo, čia labiau bet patys. Bet tada turim omeny, kad mes žaidėm su silpnais varžovais. Dar nu, to taip atrodo, bet čia grinai pagal tą, vėl grįžtant, to, kad mes dėl ko juos vadinam silpnais, nes jų šalių koeficientas yra žemesnis už Lietuvą. Taip, aš palaukiu. Ne, nu ir pagal nu, žaidėjų algas, nu kiek,
kiek pats Karolis sakė, kad Melcami ten 1500 jau... Bet aišku, Moldovoje tas, tarkim, jeigu turėtų klubas 1,5 milijono biudžetą, tai ten visai kitokie, nu, kitokie euro vertė Moldovai būtų. Kaip negu, Vilniuje ir Marijampolėje skiriasi, ne? Aš nežinau, bet nu, faktas, kad ten skirtumas labai didelis. Bet jau, laidosime lygą po to, kai baigs Europos taurių turnyro. Ar daug nukeltų rungtynių bus dėl Europos turnyro? Nu, žiūrėk, vat, kitam turė visi draugiškai žais. Tai... Nu, bet Panevėžys nusikėlė su Šiauliais. Ne, tai porą dienų neskaičiuokime. Ne, bet nusikėlė vienas su Sūduva. Nu, tai jo, nu, tai aišku, kai tu ten skrendi, tai va dabar ir nusikėlė Hegelmanį antradienį, nu, tai čia nieko baisaus. Jeigu... Bet nebus taip, kad, pavyzdžiui, staiga, kaip žinai, sniego kamuolys ir tada ir Žalgiris keliasi į spalį. Iškris ir... Hegelman, dar, žinai, gal nu, kitos komandos iškris, tai... Tai nu, nebus kur keltis, tai iš esmės tai Žalgiris jau dabar sužaidęs 22 turus, iš taurės iškrito, tai tu ten rezervinių datų net ir grupę patekęs ten dar turės kada žaist. Ar daug Lietuva praras reitingo taškų po tokio nesėkmingo klubų pasirodymo vertinant, kad atsakomi rezultatai bus identiški jau įvykusiems? Čia dar irgi sunku pasakyti. Nes vėl, jeigu... jei pavyzdžiui va, Žalgiris... tarkim, sužaidžia lygiosiu metu laimė. Ir po baudinių iškrenta, tarkim, tada gauna Budučinos dvi pergalės, prieš Galatasaray tų pergalių neiškovosi, nu, greičiausiai. Tai tas koeficientas... Prieš Budučinos dvi pergalės skaičiuoji? Nu, tai o ko ne? Nu, aš taip prognozuočiau, tarkime, nu, tai iš karto tas koeficientas irgi atsigautų, bet, nu, dar anksti sakyt, bet jo, kol kas įžanga, nu, tai vis tiek visi prognozavo, nu, manau, kad nu, aš bent jau asmeniškai, tai tikrai Žalgirio Panevėžio pergalės prognozavau ir Hegelman pralaimėjimą. Nu, tai vat iš tų jau pusės taško turim 0,25. Jo, o šiaip žiūrint, nu, iš tiesų, tas 18-19 metai, atsiminkite, Sūduva nuėjo iki play-offų Europos lygos, tai vat paskutinių rungtynių, Žalgiris irgi įveikė duetą pusėtį su Sevilija tenais už suklupo. Tai buvo užgirta. Taip, šatrakai, kai gerai žaidė. Jo, ir buvo 2,625. Tai čia labai, jo, labai geras tas koeficientas. Ir dabar jis nusibraukė, ta prasme. Tai mums reikia jį atmušinėti. Tai dabar kol kas tik 0,25. Taip. Tai aišku, atrodo, pridės dar iki šį į tą vis tiek. Aš manau, kad Žalgiris nu, be kovos taip nepasiduos, bet vat, kad atmuštų šitą koeficientą. Kita vertus, didelio skirtumo, ar tu 3,8, dabar mes iki antrą vietą smuktelnam. Pagal tuos paskirstimus, tai nieks nesikeičia. Mes tiek pat gausim vietų ir iš tų pačių pozicijų startuosime. Nu ir po to, po 3, 4 ar 5 metų bus tada jo, po to, lengviau taip, po to grįžti tas vietas. 1,625. Tai ir po to bus dar mažiau. Taip. Metais. Taip, kad dabar, jeigu nepavyks atmušti, tai teks atmušinėti kitais metais, gerinti savo pasirodymą. Ar sutinkat, kad tokių žaidėjų kaip Orega, Oliveira, Čeremene išlaikymas Žalgiryje buvo didelė klaida? Nebuvo klaida, nes jeigu Žalgiris kiek turėtų pasiūlyti, kad tokius žaidėjus išlaikyti? Nu, tarkim, už Orega, kiek nu, tai ten, Orego... pagal Transfermarktą 150 tūkstančių, vienio išpirka ir nu, jeigu žaidės ten Kazakstane, nu, manau tikrai už Astaną žaisdamas nu, 20 kokių tikrai per mėnesį gauna, tai kaip Žalgiris nu, tokį žaidėją sugebės išlikyti. Ir aš manau, o dar Orega pats norėjo išvykti. Jo, tai čia ir maištus dar ir tas dalykas, o už Oliveira irgi, tai tas Sarajevo tam Ukrainos klubų irgi ten beveik 200 tūkstančių išpirka mokėjo, tai čia manau ir prie geriausių norų Žalgiris, nu kiek, nu 15 kokių gal nebent siūlytų. Kad išlaikytų. Tai tris kartus daugiau negu didžiausia alga. Jo, nu tai čia irgi sunkiai šviečiasi. Bet ir taip kvietėgi vis tiek, ir Naurį Petkevičių. O su Čeremė, tai juk nu, irgi yra ta pozicija, kad jau jeigu žaidėjas per daug titulų iškovoja, nu irgi reikia jį keist, čia reikia šviežio kraujo, tai čia irgi tas... Ar neišgirsime, kad per mažai šviežio kraujo įpylė šiais metais, sakys? Nu va, čia irgi yra momentas. Irgi pažiūrėsime. Futbolo srautas Instagrame pasidalino interviu dalimi su Botosani savininku, kuris sako, kad Žalgiris siūlė 600 tūkstančių už Sebastian Maila. Sandoris būtų įvykęs, jei netrauma. Ar tikim, kad Žalgiris būtų mokėjęs tokią išpirką, koks tikslas rumūnams skleisti melą? Nu, nebent pakeltų vertę. Ne, tai man ne, šiaip ta rumūnų žiniasklaida ir šiaip ten vat, nesąmonių. Geltonoji spauda ir kad Žalgiris mokėtų 600 tūkstančių už išpirką. Nu, tu čempionų lygoje kažką nuveikti. Paskui tau, gerą. Kokia didžiausia Žalgiris išpirka yra mokėjęs.
Ne, neatsimenu. Kiek gavęs atsimenu, kiek mokėjęs, ne. Mokės tai už Pavelą Komolovą. Ai. Ir ta išpirka buvo ne šeši ženkliai. Nu, aišku, ten seniai laikai buvo ten. Jo, tai čia vienintelė išpirka, nu, ten gal atmetus tuos visus tenai, nu, tas solidarumo, tas išmokas už jaunimą. Atsimenu, kad net ir tų visų treniravimo mokėčių žaidis labai nenorėdavo mokėti. Vengdavo ten, tai jo, čia jo. Būtų kažkoks, žinai, kaip žaiba sako, tai čia būtų stebuklas, kaip va, prasiskeria jūra maždaug ir Mozė perveda. Ne, čia gal supainio, nežinau, šešis, gal 600 su 60 gal supainio, kas, nu, gal ir būtų įmanoma taip, bet 600, tai čia... 2026 metais Kybartų sveikata A lygoje in ar out? Tai jeigu tik tai su išėjų pagalba, tai aš manau, kad ne, bet jeigu tikrai prisiviliotų tą patį, nu, kad ir tarkim, Kilo Health, tai ir čia būtų jų rimtas projektas, tai taip, bet aš kažkaip galvoju, kad tada ar tas stadionas pritaikytas yra A lygai. Ne nu, tai manau patys Kybartai... Marijampolė antrą stadioną va dabar tą sporto centrą tvarko, nu, bet vėl, tobulina, galės Marijampolė. Bet žinai, jeigu tu Kybartuose esi, Kybartu, tai, nu, šis nesąmonė, kai tu esi kažkokio miesto komanda reprezentant, ypač tokia sena, ir kažkur Marijampolė išdė savo rungtynės. Ne, tai čia... Bet būtų labai įdomu, bet aš kol kas irgi, manau, fantazijas labai. Šiuo metu geriausia ir blogiausia futbolo organizacija Lietuvoje. Geriausia ir blogiausia. Bet čia kaip, žinai... Nu, blogiausios tai gal aš ir neminėsiu, nu, nes... Tai tokia man galva gal... Neprašausiu. Nešauna. Man tai MML City, aš nežinau. Ai, tu apie organizaciją, tai MML City aš net organizaciją nepavadinčiau. Nu, virtualus adresas tarp tūkstančių. Ne, nu, dabar tai aišku, geriausia tai gali, nu, Šiaulius įvardinu, tai ką čia, žinai, svarbiausia, kad laiko savo vizijos ir yra arti to, kad ta vizija... duotų, nu, jau tokį labiau apčiuopiamą rezultatą, tai čia kažkokių tai nėra paslapčių, o dėl blogiausios, tai aš, nu, organizaciją tai gal kitaip suvokiu šiek tiek, man MML City tai ne, nėra organizacija. Nu, tai vėl sulauksim priekaištų, man atrodo, ir griežtesnių gal, bet tu tos to gausi, tai tau vienodai. Žiūrėjau. Man vienodai, bet rašo tai man. Nu, tai yra gerai. Tai rašykit Karoliui Tretiekui, ką aš dabar turiu už jo, tikrai jau. Prieš porą metų būčiau sakęs, kad Vilniaus Vytis, bet ten labiausiai gal kaip čia, įdomiausia organizacija, nes ten tokių įdomių dalykų galėdavo prisiklausyti. O, jo. O kas laimėjo? Žalgiris. Žalgiris. Tai dabar Šiauliai. Nu gerai, o sutinki, kad Žalgiris turėjo laimėti? Pagal organizacijos principą? Nu, velnės, nu čia... Mes, jeigu pradėjom žiūrėti tuos visus plačius aspektus, ką turi turėti tikra futbolo organizacija. Aš tai jau sakiau, kad nesu, nu, man tai yra nesuprantama, nes visų pirma Žalgiris, dabar nežinau, kaip šiandien yra, bet pernai dar net savo akademijos neturėjo, tai vadint geriausia organizacija. Tai, nu... nu ir dabar kažkaip negirdėjom, kad būtų jau sudėti visi parašai. Tai ką karūnuojam? Šiaulius? Šiaulius. Kol kas Šiaulius. Manau, šiais metais gal jie nusipelnė. Ir ta prasme net... Už tai ir išgerkime. Sakyčiau, net mano nuomonė net su didelė persvara šiai dienai. O Kybartų sveikata bus 26 metais geriausia futbolo organizacija. Nu, tai dar išlaukiam. Ar Vilma neturėtų labiau prieš visuomenę fanus atsiskaityti už savo strategiją, kai žmokesčių gauna per milijoną? Kieno sprendimai buvo akivaizdžiai silpninti sudėti? Tai pirmas klausimas, tai kad nu atsiskaito, negali sakyti, kad neatsiskaito. Tai kad ir šiaip, nu aš dar kartą, nu čia tų pozicijų sakęs, tai jeigu gauni iš miesto milijoną, o sumoki į miestą daugiau nei milijoną, tai tu prieš nieką neturi atsiskaitinėti, nes tu miestui ir pinigų daugiau sumoki ir žmonėms sukuri pramogą geresnę, tai čia direktoriai už tuos praeitus metus ir ką dabar padarė, dar kol kas nėra už ką atsiskaitinėti. Aš tai nesutinku, aš manau, kad privalo atsiskaitinėti, bet, žinai, bet tai tas... žiūrint, koks tas atsiskaitimas, tai tos konferencijos, kur jį aptarė burtus, žaidėjus, tai aš manau, kad to pilnai užtenka. Gal reikėtų, va, pavyzdžiui... Nu, bet yra oficialus dokumentas. Yra. Tai čia negali prie... Aš sakau, tai vienintelis, gal ne vienintelis, gal yra daugiau tokių klubų, kurie pateikė savo finansinės ataskaitas labai išsames, oficialias, tau nereikia rekvizituose ten raustis ir ieškoti. Tai tas, jie tai pildo, tai daro, žinai, kad jinai kas mėnesį nedaro podcastų įrašų ir nepasakoja, nesiteisina. Tai čia, manau, dabar tokia situacija, kai realiai jinai jaučia, kad yra blogai, kad yra padaryta klaidų, bet tiesiog
Tai irgi reikia išlaukti. Bet jie niekada to nedarydavo. Nedarys, ne, tai po sezono jis apsilankys, matyti, jeigu bus viskas tvarkoje, apsilankys, papasakos. Bet jie apsilankys ar vienu ar kitu atveju, ar bus gerai ar blogai. Tai va įdomu, kokia ta atsiskaitimo forma, nes nu, mano subjektyvė nuomonė, tai kaip dabar yra, tai to pilnai, nes, nu, paimkim, pilnai užtenka ir net kai kurie klubai net ir užsienyje žymiai mažiau tai vadovai į eterį išlenda net ir esant geresniai situacijai. Kada tu jau matyti dabar eterį? Ai, mačiau podcast'ą naujam dabar su Benkunsku, Žemeliu ir Venslovaitė. Ne, tai jį, nu, kaip traukė burtus, tai čia kada buvo? Birželio vidurys. Ai, dar plovą valgė ten su, tai irgi, bet čia jau labiau sirgaro. Jo, bet tai prisiminkim net ir tą po 80 tūkstančių moterų atlyginimams, tai irgi nu, tas buvo viešai prieinamas dalykas, čia nebuvo, nu, kad... Čia jau neišvengsti, kai rekvizitą LT viešai tai pareiškia. Būtų na. Bonusais praėję, kažkaip tai nematytumėtų. Taip, tai kieno sprendimai buvo akivaizdžiai silpnint sudėti? Čia Vilmos sprendimai. Gal ir treneris kažką turi tenais? Nu, kartu jo. Islandas, Vaka ir kita Hebra. Kazlausko pusė atakos prieš Strugą baigėsi jo paties baudomis. Aš vis tiek, aš manau, kad Donatas Kazlauskas buvo geresnis žaidėjas negu Williamsonas tuose pirmose rungtynėse. Man tokie patys. Tik tai gal Kazlausko irgi, aš jį kažkaip labiau tokiai situacijų kaip krašto žaidėją įsivaizduoju. Nu, bent jau tokiame lygyje, o ne A lygoje žaidžiant su apatiniam komandom, bet čia kiekvienas gal skirtingą požiūrį turi. Taip, juk gavus vos lengviausia priešininkai ir jo nepraeit būtų fiasko. Būtų labai nesmagu, jeigu nepraeitų šito priešininko, bet tada mes sakytume, kad galbūt nelengviausias priešininkas visgi gavosi. Kita vertus, aš vis lieku prie to, kad vienas įvartis viską pakeis. Taip. Kad tik aš jį pamatyčiau, norėčiau, žinai, jeigu sakot, kad bus transliacija, tai ai, bet aš važiuosiu į Gargždus. Tai dėl to ir nukeltos rungtynės į 8 valandą pasistengė, kai kurie žmonės, kad žmonės žiūrėtų. Sport 1 reitingai ar Portugalijos lyga. O, čia labai įdomu. Yra žiūrima Lietuvoje, ar tiek pat iš esmės, kiek ir visi kiti Sport 1 dalykai. Aš kartais įsijungdavau pasižiūrėti. Bet tai ne visada. Aš galiu pasakyti, kad Sportvieno, per visą Sportvieno egzistavimą, tai iš futbolo geriausiai būdavo žiūrima Ispanijos La Liga. Ne Anglijos Premier Liga, o Ispanijos La Liga. Nu, aišku, jeigu žaidžia arba Barsa, arba Madridas. O Stankevičius tuo metu žaidė? Ne, žaidė. Ne, žaidė tada Ispanijos? Ne, jis žaidė šitam Sampdorijoj. Tai... Buvo tos dvi komandos, bet aišku, čia buvo vėl gal ir dėl to, kad, sakykim, dar kai Anglijos Premier lyga buvo tada mažai, nu, iš vis matydavo Sport 1, kai Ispanai prisidėjo gal daugiau, gal dėl to štų priežasčių, nežinau, Portugalijos, tai nu, kaip ir dauguma Sport 1 dalykų. Ar yra domimas į tomis krepšinio lygomis, kur rodomas ir kitomis mažiau populiariamis sporto šakomis? Krepšinis tai visada daug, nu, visomis... Ką jūs šiame Italija, Turkija rodėta, ne? Ir Vokietija. Nu, šiaip stiprios lygos. Svarbu, kad lietuvių būtų, žinai. Tai, lietuvių, o tos tai... mažiau populiarios, tai vis tiek yra... Nu, yra žmonių... Rumunija galit parodyti, ten būdavo lietuvių nemažai. Yra dar viena idėja, tai nežinau, ar pavyks. Nu, gerai, dabar taip palikai tokie klausimą. Paskui pasakysiu. Kai grįši, nu, tai aš nežinau, kokioje derybų stadijoje yra, nenoriu kalbėti. Ar įtariams kitos rungtynės bus lemiamos dėl išlikimo? Na ir pažiūrėkime, kas čia davė įtariams pergalę? Nieks. Nieks nedavė pergalės. Atsiprašome. Bet jeigu lygiosim pasibaigs, tai 3 taškai skiria džiugą nuo įtarių ir viskas čia dar. Net ir 6 taškai, man atrodo, viskas yra įveikiama ir peržengiama. Tik tiek, kad kaip ir pasikartosiu, ir džiugas, ir banga, ir suduva, mano galva, irgi nesusilpnėjo per šią vasaros. Buvo vasaros per... Nebuvo. Per perėjimus kol kas, va. Per perėjimų langą. Negeriau būtų žalgi... Aš nežinau, turbūt, kad dar nelemiamos. Nu... Ne, tai lemiamos bus, va, pabaigoj, spalį, lapkritį.
Negeriau, nes dar yra žaidėjų atvažiavusių naujų, tai vėl ten žinok, ar kuris dar sustiprins, nesustiprins, kiek sustiprins, kiek nesustiprins, tai reikia turėti omeny, kad ir tie patys. Nu, tai kodėl Fulero nebuvo, beje, nepaklausiu? Kažkas nežinau. Truputėlis sus vėl susveikata. Jis buvo atsargoj buvo įrašytas, bet... Tai vėl, aš įsivaizduoju, kad tas pats Gandžičius ir Čiukovičius nu, po mėnesio jie atrodys visiškai kitaip, negu atrodo dabar. Man taip noris tikėti. Negeriau būtų Žalgiriui su Galatasarai žaist Kaune, o ne Vilniuje, aišku, jeigu dar veiks Truga. Nu, dėl tai vieno dalyko geriau būtų. Surinktų, pavyzdžiui, dėl pinigų uždarbio. Surinktų, jo. 12 tūkstančių, jeigu suėjtų. Tai 15 išparduotų. Blemba, Galatasarajus šiaip įdomus vardas, tai gal net ir tikrai vertėtų. Nu, ir aš manau, kad vidurkį paimpo kokį 20 eurų turbūt gali net... Nu, tai ir ger... Galatasarajus fanų kiek atvyktų, nes dabar, nepamenu, kiek ten 10% turi skirti išvykos. Jau tiek, nebe 5, ne? Neatsimenu jau iš tikrųjų. Anksčiau 5 buvo. Tai aš manau, kad ir ar Kaune, ar Vilniuje, manau, užsipildytų. Palaukot, o kur būtų pirmas rungtynės? Tai koks skirtumas? Ne, bet įdomu, žinai, nes gali būti kaip visada. Jeigu pirmas Stambulė ten gauni 0-5, nu, tai antras jau nesuris, nes 15 nesurinks. Nepamenu iš tikrųjų. Vilniuje gal? Nu, tas ne, Lietuvoje būtų. Tai vienintelis gerumas tai Žalgiriui būtų dėl pinigų surinktų. Bet žinok, šiaip ir akustika yra gera tam stadionui. Ten žiauriai gerai. Nes ir Žalgirio fanai net... gali sukurti ten gerą atmosferą irgi. Tai ten manau... Hegel, man atrodo, nu, aš taip iš akies būčiau sakęs apie 1500 žmonių, nu gerai girdis, kur ten gerai, ir to būgnų kažkas sumuša. Ir varniukai tokie ten buvo, kur sakė tokie berniukai, nu ten matyti iš akademijos irgi labai neblogai girdėjus. Šiaip tai, žiūrėkit, nu, su Galatasarajum Žalgiris nu, realiai nėra tų šansų, kad ar tu žaisi, kaip sakė Skerla, savo mokyklos stadione, ar normaliam stadione, kad tu juos praeisi. Tai bent jau padaryk gerą reginį, susirinktos žiūrovus, leisti. Aš manau, kad dabar tau Žalgirio fanai sakytų, nenusišnekėk, nu. Vilnius turi žaisti Vilniuje. Nu gal, arba turi žaisti normaliam futbolo stadione, tai du variantai yra. Aišku, jie gali užsidaryti Vilniuje ir kurti tą pragarišką atmosferą Vilniuje, bet kadangi nesu toks jau labai vilnietiškas tas Žalgirio fanas, tai aš beveličiau, kad būtų Kaune ir visai Lietuvai. Tai tiek. Nu, o Žalgiris vėl pasikartuosiu, nenukentėtų, nes apie 300 tūkstančių da niekam nepamaišė. Ar jie galėtų vienu metu aikštėj... Vienoj komandoj žais su Ariagneriu. Ar netrukdytų vienas kitam? Galėtų. Ariagneris Smitas šiaip ir perdavimus gerai skirsto. Yra ir šiaip nu, ne tik užbaigėjas. Tai ir į kraštą būna kartais pasislenka. Tai galėtų būti antroji polėjų. Galėtų. O Javusis pats tokius du greitus polėjus turėti. Ką, tai... Nes pažiūrėk, o Javusis irgi sugeba rasti vietą, nu aš vėl žiūriu pagal perną, jeigu su Oliveira rado, tai kodėl čia neturėtų rasti. Dėl Steponavičiaus, jūsų nuomonė, ar toks transferas įvyko ne per anksti ir ar vaikis nesės ant bankės per anksti? Nu? Karui. Nu, jisai dabar, va, kaip tik prasidėjo tas Bulgarijos čempionatas, tai jis ir sėdėjo ant suolo, bet aš galvoju, kad nu, man būtų keista, jeigu jis atvažiavęs į Botev klubą 19 metų iš karto į starto sudėtį eitų, tai jis gal net visą sezoną. Tai ar neperankstė? Ne. Neperankstė. Aš iš vis nežinau, nieko pafausas. Geras žaidėjas, jaunas, geras. Tikiu, tai jeigu tai, sulaukia šansų. Aš tai visada sakau, kad jeigu gauni šansą, tu turi jo naudotis. Aš atsimenu, kai Fede Černychas gavo šansą iš Maskvos Dinamo, nu, aišku, pagal šiandieninius įvykius, tai gal taip jau ir neteisingai skamba, bet tada, kai jis gavo tą pasiūlymą, nu, ir buvo tokių, ką čia nesąmonės daro, čia ten nusėda žaidėjai, nieko iš jo nebus. Aš tai pavyzdžiui, aš iki šiol manau, kad jis padarė teisingą sprendimą, keldamasis ten ir pabandęs. O gal būtų užsikabinęs. Nu, dabar pamatė, kad ten
tam lygiui gal buvo per silpnas, gal dėl kitų priežasčių neužaidė, bet bent jau pabandė. Nu, tu visada geriau yra gailėtis to, ką padarėjai, nei gailėtis to, ko nepadarėjai. Nežinau, kaip ten Stepanavičius, bet bent jau Fiodoras perėdamas į Maskvos Dinamo, tai ir finansiškai stipriai išlošė. Tai, manau... Nu, ten nebuvo tokio jau labai labai stipraus, kaip galėtų atrodyti. Taip, hipotetinis scenarijus, jei Riteriai pralaimė džiugų, iškovoti devintą vietą dėl peržaidimo bus sunku, ar A lygos prezidentas apeis klubą iškritimo į pirmą lygą atveju ir visi klubas toliau gyvuos? O, čia kaip giliai reikia pačiam tikriausia lygos prezidentui šitą klausimą užduoti. Bet... Nu, taigi ne vienas prezidentas sprendžia tuos dalykus, tai čia visų pirma... Pradėkim nuo to. Visų pirma, dar džiugui nepralaimėjo. Visų antra, jeigu pralaimės, dar irgi sezonas nu, nėra pasibaigęs. Visų trečia, manau, kad nežinau, ar gyvuotų, bet esu tikras, kad nepeidinėtų dalykų. Bet čia aš nu, galiu tik spėti. Čia žinai, kaip galvoju, 2005 metai, tai va, 18 metų, ne, jau jisai su to klubu yra, tai nu, gerai, padarytų tą žingsnį hipotetinį atgal, tai padarė žingsnį atgal, aš iš pirmos lygos aš nematau jokių priežasčių, kad Riteriai negalėtų grįžti vėl į A lygą. Tai galbūt restruktūrizavę, galbūt pasikeitę, šiek tiek pasipildę akademijos žaidėjais, jeigu jų tenais yra tokių, kurie nu, tai gali dabar. 2006 metai dabar yra elitinės lygos vice čempionai, žaisdami tarp 2-5 metų. Mhm. Ta prasme, vyresnių amžiaus grupiai. Nu, tai važiuoju, gal potencialiai tu suteiktum tiems vaikams geriausiams iš jų šansą žaisti pirmoje lygoje, nors jie dabar gauna tą šansą. Riteriuose baigi gali žaisti. Nu, tai ir žaidžia. Nu, tai... Tai va, tai... Bet žinai, bet tai matai, pažiūrėk lentelį, kur yra... Visi dubleriai lentelėje šiuo metu yra tai... apačioj. Tai bet, ne, tai nu, nereikia, kad visi būtų dubleriai, tie taip, vaikai, taip. Bet tada tau reikia kelis vyresnius įmeti, kad ir aišku, tu gali su ta U18 komanda, ypač jeigu pirmoji lygoje, nu, aš nematau jokios tragedijos. Pas mus labai labai dažnai bijo žmonės, kad oi, kaip čia jauni bus. Škada Liupčio ekrano treniravimo laikais irgi jaunimas atėjo ir čempionų tapo. Duokit jaunimui šansą, pasakysiu. Tai nebūtų davę šanso ir nu, tu nežinotum, kaip būtų. Kame replės, kad Riteriai per 22 rungtynes įmušė tik 10 įvarčių ir visiškai pelnytai yra paskutinėje lygos vietoje. Jo. Nu, pagrindinė priežastis, nu, tiesiog nepataikyt, nu, žiauriai nepataikytas su žaidėjas. Aš vis tiek, jeigu Ebuka Ona yra su trim įvarčiais rezultatyviausias komandos žaidėjas, tai tikrai kažkur kažkas nepataikė. Nu, nes jisai, ne kažkur, nu, daug kur nepataikyta. Bet tai, nes, aš manau, kad tai 10 įvarčių, tai vat jie gali ir, kad ir 15 dabar sumušti per likusias tas 14 rungtynių, ar gal net padvigubinti, nes tikrai dabar potencialas pulime mano galva yra didesnis ir geresnis. Tik tai reikia tą potencialą žinai, realizuoti. Ten, pavyzdžiui, nu, iš kokio Natano, nu, kai jis buvo kviečiamas į komandą, buvo tikimasi, kad jis sumuš 10 įvarčių, nes nu, pagal savo... realizacijas pagal viską, bet nu... Ne, nu tai žiūrėk, nu, tai Rokas Filipavičius, Mindaugas Ligaravičius, nu jie kol kas šį sezoną kiek vieną įvartį įmušė per abu tenais. Nu Rokas Garžduose įmušė tikrai, Mindaugas, kaip suprantu, dar iš vis neįmušė. Tai, nu tai va, čia tie žaidėjai ne tik, kad tu kvietiesi, bet tie žaidėjai, kurie pernai žaidė, mušė įvarčius, jie dabar va, šį sezoną... Jie pernai kiek po 10 buvo įmušė. Tai Rokas dar net 12 tenais įmušė, tai... Nu... Ta prasme, kad tikrai buvo geras sezonas. Aišku, tenais taurėjai primušė atakai, nu, bet čia tai ne tas lygis. Čia gali Jėgelmanui skaičiuoti, kad Popovičius du įmušė. Tai vat buvo tų blikstelėjimų toj taurėjai, sakau, bet man atrodo, kad dabar komanda šiek persigrupuoja ir atsiranda tie žaidėjai, kurie turi polėjų savybės ir gali mušti įvarčius ir bus tu įvarčius. Bet žinai, bet dabar tada prasideda gynybos dalykai, nes komanda ir daugiausiai praleidus yra. Nu, bet nestebuklingai daug tenais. Nu, 3-7, jeigu aš neklystu dabar aš atminties pasakyti. 3-7? Mm. Nu, tai to tikrai nedaug. Tai va, tai nėra tokio... Po pusantro įvarčio per rungtynes.
Gal žinot, kodėl Žalgiris nesutarė su tais dviem ne ES žaidėjais? Aš vis, kadangi čia viskas eina iš to plovo valgymo, tai aš nieko negaliu komentuoti. Gal plovas per geras tai, buvo? Gal tuo metu plovo valgymo metu atrodė, kad su žaidėjais sutarė, lengviau bus galima išsiskirti, o dabar vis tiek registruot žaidėją gali tik tai praėjęs arba nepraėjęs trūgos komandos, tai galbūt vietoj Sebai kažkokį naują žaidėją gal ir pamatysime. Mhm. Neaugi Riterių naujokai bus taip viską keičiantis darinys ir padės atsispirti nuo dugno. Tai labai dažnai trūksta nedaug nu, komandoms, kur kažkas neina, bet tu į mozaiką įdedi porą detalių ir jos keičias. Ar tai bus, aš nežinau, nes nu, sakau, vakar, aš kaip vakar tikėjaus gerokai daugiau aš. Turit ką pridurti? Ne. Smagu. Arkibartų sveikata netaps reklaminių standų dėmesio siekiančiam verslui. Kol kas niekas to negali atsakyti, net patys Kibartų sveikatos ištikimiausiai. Kuo Haris Gandžič geresnis už Juozą Lubą? O čia šiaip, bet irgi dabar Juozas Lubas po pirmo turo. Jo, Juozas Lubas šiaip... Nu, irgi labai nestabiliai ten žaidžia, nu, tai kuo geresnis, nu, tai aišku, kad nu, patirtim visu... ir nu, šiaip iš esmės tai vos ne viskuo, gal tik tai nu, žaidybiniam kondicijom, nu, tai Bosnijai, kada čempionatas baigėsi gegužę, tai nu, gal žaidybiniam kondicijom atsilieka. Ne, man taip atrodo, tai protingas žaidėjas, kuris tikrai bus naudingas. Ne, nu, tai žaidėjas... Tu nebent, žinai, Juozui Lubą būtum pasilikęs, ten Juozui Lubui, Valdui Paulauskui ir statęs ant jų, kad jie tems komandą, žinai, jiems, nu, taip, pralošinėsi, tai nesvaru, bet jie ten tobulės ir galbūt ateityje taps tais vedliais. Ne, nu, man irgi, va, žinai, tą Handžičių mačiau vakar, nu, jeigu jam duoda perdavimą į kojas pakankamai patogų, nu, jis matos, kad žino, ką reikia daryti su kamuliu ir... Ir visai ne, nu tai atžaidęs aukštų lygių žaidėjas. Nu tai va, tai klausimą ar yra nu, toks pakankamai aiškus atsakymas. Žinai, kada va, Juozą Lubą reikės į pirmą lygą kviestis. Tada, va, Juozą Lubą, visus kitus tos, ir tai jie išveda tada komandą jau aukščiausią lygą gal. Tai buvo paskutinysis klausimas. O kokį mes įdomią gaidą baigėme. Nu, kažkai, kai sako daug apie Transinvestą kalbom, tai šiandien nemažai ir Riteriams. Aurimas susideda kepurė, tai reiškia, laida baigėsi, viskas. Čia ačiū visiems uždėmės, manęs nebus kurį laiką, tai palisėsit Aurimą. Pasidžiaugs. O mes grįšim į eterį antradienį. Kitą antradienį. Naglis jau bus grįžęs. Ir Naglis jau bus su visom lašišom ir upėtakiais sugrįžęs iš savo saulytos Norvegijos. Ir mes žinosime, kurie Lietuvos futbolo klubai, kur tęsia savo pasirodymus Europoje. Ačiū visiems uždėmesi. Viso gero. Viso. C-Bet. Lošimo automatai. Lažybos. Ruletė. Stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.